OptiBet lažybos, lošimo automatai, ruletė, kortų lošimai, stalo lošimai. OptiBet. OptiBet. Dalyvavimas azartiniuose lošimuose gali sukelti priklausomybę. Ką, sveiki visi, sveiki įsijungę dar vieną podcasto epizodą, Jaroslav Michalkevič, aš Lukas Gintautas, šalia Rūnas Klimavičius ir šiandien studijoje taip pat turim svečią, ilgametis Lietuvos rinktinės narys, buvęs Vilniaus Žalgirio ir kitų Lietuvos klubų futbolininkas, dabar Lietuvos rinktinės trenerių štabo narys, Georgas Freidgeimas. Tai sveiki vyručiai. Sveiki visi. What's up? Kas gero, Arūnas vėlavo, priduodam iš kart klausytojam Arūną, kad vėluoja jis pas mus į studiją. Užsilaikiu aš. Kaip gyvenat? Gerai. Kaip savaitė po praėjusio mūsų podcasto? Dinamiška, aš manau labai būtų ant veidų matytusiai ar vakar, jeigu būtų laimėję arba pralaimėję Žalgiris. Aš vakar žiūrėjau rungtynės ir galvojau, vat nuo šitų rungtynių priklausys, koks ir toj podas bus. Tai geras, geros nuotaikos, viskas gerai, kas liečia Žalgirį, ten apie kitus klubus pašnekėsim, bet šiaip fainai, daug įspūdžių, daug veiklos. Kaip Georgai, tu gyveni? Gerai, dar darbymetis, bet jau tuo į atostoginį režimą išeisiu keliom savaitėm ir po to vėl į darbus grįšiu. Dabar mačiau su Rimantė, ne, didelį sportuojat. Taip. Kaip dabar jo situacija? Na, jau šiandien kaip tik ir išskrendat gal į Milaną. Tai paskutinė šiandien treniruotė ir išskrendat. Buvo skaudu atsisveikinti, išlydėt vaikai. Ne, iš tikrųjų, nu, profesionalė. Tai ten irgi viskas aukštam lygi, taip sakant, Milanas irgi kreipėsi su Lietuvos futbolo federacija, sutarė, kad, taip sakant, jai reikia irgi priežiūros čia, kadangi jie atostogose, tai kad, taip sakant, ją prižiūrėti, programą vykdyti, savo pridėti, na, taip sakant, kad jinai grįžtų kuo geresnio stovė, nes, na, dvi kelių kryžminio raiščių operacijos, na, nėra lengva iš tikrųjų atsistatyti po tokių dalykų, bet pas ją viskas pozityviai. Ar galima sakyti, kad jinai arti to sugrįžimo į didįjį futbolą? Arti, bet dar, taip sakant, nereikėtų spaust labai, nes, na, 8 mėnesiai praėjo po operacijos, tai toks pats pats pavengiausias metas, kai jau atrodo kaip ir gali, bet, na, jau tas, kai pradėsi kontaktinį sportą, tai visko gali nutikti, dėl to reikia, taip sakant, palaipsniui, bet jie ten tikrai labai profesionaliai prižiūri, labai didelį dėmesį skiria, na, tai manau, viskas bus gerai. Dabar, žinot, populiaru yra profesionaliems sportininkams savo privatų fizinio rengimo trenerį turėti ir net vežtis į klubą, tai gal šviečiasi ir Georgui vieta Milane. Kol kas iš Vilniaus nesirašiu kraustytis, kol kas ten yra daug specialistų, iš tikrųjų ten, aš dabar galvoju, organizacijoje gal kokie vien su moterim 5, gal dirba ar 4, kažkas tokio. Kiekvienas, na, specializuojasi dar į savo dar siauresnį sritį. Jeigu pas mus, taip sakant, čia atsiranda vis daugiai atletinio rengimo trenerio, tai ten visi jau specializuojasi dar, ten vienas žymė, kitas traumų grįžimas, kitas ten jėgos, kitas planavimas ir taip toliau, tai, na, tai aukštam lygi viskas. Vienas atsakingas už dešinę ranką, kitas už kairę. Kojas, tai kojas, čia futbolas. Georgai, daug dabar pas mus yra žaidėjų be klubų, kreipiasi į tave, kad, nes, nu, žinoma, ne, kad ten kai kurie su klubais juda, su akademijom, kažkas, tarkim, po tų treniruočių dar paskambina, ten Georgai, davai prisibėgam, davai kažką tais. Ar... Ne, tai visi turi programas savo individualias, iš klubų duotas, o, na, šiaip va, šiandien turėjom su Arvidu sportuoti. Nes Arvidas irgi judėjo su komanda, bet komanda dabar išvažiavo į stovyklą, tai irgi dar Arvidas iš tokių, bet, na, šiaip prioritetas tiem, kas yra nacionalinių rinktinių, taip sakant, na, jo, žaidėjai, tai... Ne, tai Arvidas ir yra, tai dėl to jis kaut, kad va, šiandien podcastą toliau, tik tai jisai vėliau ateina, tai jam treniruoti, va, sumaišėt. Jo, jis rašė, kad blembas, sako, man trefkė nuplaukė. Tai va, galim ir anonsuot, kad mūsų Contribi prenumeratoriai jau visai netrukus irgi sulauks naujo epizodo, kuriame podcastas vaiksta, svečiu taps būtent Arvidas Novikovas. Jo, ačiū visiems dar tarp kitko, kas Contribi remia, mes vis dar neturim vinietės, Tadas vis gaili tų pinigų padaryti maketą, tai ačiū, kad remia, ačiū, kad parašot, tas, ne, labai daug gerų teigiamų žinučių kritikos pasiūlymų, tai viską atsižiūrėjom. Mes, aišku, pereisim prie Lietuvos klubų pasirodymų Europoje, pereisim prie to, kas įvyko per pastarąsias dienas ir OptiBeta lygoj, bet dabar jau, kad pradėjom apie fizinį rengimą, apie Georgą, tai gal ties tuo ir likim, šiek tiek pasikapstysim ties Georgo karjera. Tai visų pirma, tas pokrypis į fizinį rengimą, kaip tai atsirado tavo gyvenime?
Kaip atsirado, na, lydėjo visos karjeros metu, iš tikrųjų, man atrodo, viena mano stipriųjų pusių buvo, kaip tik fizinis pasirengimas, kad, na, tikrai gerame stovėje buvau visos karjeros metu, na, nepaisant, aišku, traumų, bet praktiškai net ir išvažiavau pirmas mano, kai į Lenkiją išvažiavau į Lenkijos ekstraklasę, na, tai ir buvo, na, buvau tikrai pačio geriausio savo fizinio stovio, kokio tik esu buvęs, tai ten atvažiavau, taip sakant, tai visur, visuose fizinio testavimuose, top 1, top 2, top 3, na, visuose, taip sakant, buvau. Tai man atrodo, tas vienas iš buvo mano kozirių. O tai čia iš tavęs patiesėjo, papildomai daug dirbdavai, ar tiesiog, nežinau, duota įgimta? Duota gal mažai kažkiek, gal iš tikro, bet įdirbis. Iš tikro, na, ir dabar galima pamatyti, kiek iš tikro duoda fizinis tavo pasirengimas ir kuo skiriasi profesionalui nuo mėgėjų. Nes profesionalas, na, tas, kuris ten turi savo režimą, taip sakant, daug treniruojasi, palaiko tą stovį, nes, na, tą stovį turi palaikyti, ne, nėra taip, kad tu atsikėlė ir tu greitas ar ten tu ištvermingas. Yra genetikos, taip, bet, na, čia yra treniruotumas tavo. Tai pastovi turi tą palaikyti. Mano atveju, tai, na, buvo daug treniruočių ir kiekviena treniruotė buvo 100%, taip sakant, nes jau mes, man pasisekė, kad aš 17 patikau į tokią terpę, kur irgi, na, jau buvo tikrai aukštam lygi ten ir palarai, ir buvo tos visos atletinio rengimo sistemos tikrai aukštam lygyje. Tai, na, mus stebėdavo, pastojo kiekvieną treniruotę, ten antrenį, ketvirtanį labai didelį krūvį, ir aš dar kaip dabar atsimenu, ateini į treniruotę, tu žinai, kas šiandien, ten bus 8 bėgimai po 4 minutės, ar ten ar žaidimai, na, ateini įvairiai, taip sakant. Bet tos treniruotės buvo, na, alinančius, taip sakant, ir kiekvieną savaitę tu taip diena iš dienos, tai tos sunkiausias treniruotės pradžiai, kol nepersilaužė, nu, tai ateini, atrodo, nu, kaip į kokį, nežinau, lažą, nelažą, jeigu ten, aišku, kiekvienas skirtingos nuotaikos ateina ir taip toliau, bet nereikėdavo atkentėti. Kita atkenti ir po to ten už mėnesio matai aikštį rezultatus, kad tu žiūri, kad tu visas rungtynės gali bėgioti, o kiti vos kvapą gaudo, na, tai po to supranti, kad reikia kažką aukot, kad būtum gero fizinio stovio. Bet tais laikais... Aišku, čia dar ne tokie ir seni tie laikai, bet tokių kaip individualių fizinio rengimo trenerių, bent jau Lietuvoj, turbūt, nežinau, turbūt nelabai buvo. Mažai buvo, pas mus dirbo toks Paulius, jisai va dabar kaip tik specializuojasi, man atrodo, individualiuose treniruotėse, bet iš tikro, man atrodo, buvo svarbiausia įsiklausyti trenerį. Kodėl mes tai darom, ta prasme, ką man tai duos ir kiekvieną pratimą, na, maksimaliai gerai atlikti, tai man atrodo, tai buvo tas toks paprastas receptas, bet individualių ne. Iš tikrųjų, kiek va dabar nuėjo pasaulis, tai, na, galėčiau irgi, jeigu turėsim laiko ten aptarti, kokias tendencijos dabar yra šiuolaikinė futbolė, na, tai pasaulis eina labai sparčiais tempais į priekį, būtent intensyvume, greityje, tai, va, taip sakant, jeigu mes ten neįdėsim, na, tai mes ir atsilikinėsim. Arūnai, gali patvirtinti Georgo žodžius, kad jisai visą karjerą buvo gerai pasiruošęs? Tikrai galiu patvirtinti ir galiu patvirtinti, ką dabar Georgas sako, kad tų treniruočių individualiai reikia. Ir kažkaip paskutinės dvi savaitės pas mane labai daug buvo susitikimų su atletinio rengimo treneriais įvairiuose Lietuvose miestuose. Ir kažkaip visą laiką mes be savo reikalų aš ir apie... Dar sėsdavom tuos visus futbolo reikalus aptarti. Tai... Visi, sakykime, treneriai ir ką aš pastebėjau nuėję, sakykime, į tenisą, tai kad futbolo sporto šaka kaip futbolininkai yra labai dėkinga, nes realiai aš nežinau sporto šakos, kur sportininkai praleistų mažiau laiko darbo vietoje. Nu, aš nežinau, pasakykit sporto šaką, kur valanda 30 ir namo, kitos sporto šakos 4-5 valandos. Nu, sunku sugalvoti, tai futbolininkai tuo dėkingi, bet ties tuo turbūt ir nereikia būtent užsisėdėti, nes kitos šalis, kaip ir Georgas turbūt patvirtins, daug futbolininkų turi individualius tuos trenerius, kur į savaitę vieną, du kartus ateina. Ir kaip ir va, daug tų serbo atvažiuoja, jie tikrai tą jau tas pas juos yra, ir aš irgi su treneriais pakalbės ir pats matau, kad po truputį, nu dar lietai, bet po truputį ateina ir pas lietuvius, kad ta, kad dirba valandą 15, valandą 20 per dieną, jų neužtenka, nes komandai tai gerai, komanda ten pasiruošia, bet futbolininkas kažkurioje dieną taps laisvas,
už metų, už pusę metų, už savaitės. Ir tada jo paklaus, o kaip tu pasiruošęs. Ir, nu, ar tu nuvažiuosi peržiūrą ir pastatys tau, kaip aš visą laiką mėgstu lyginti serbą su asmeniniu treneriu ir duos 5 dienas pasirodyti, kuris geresnis. Ir niekam neįdomu, kaip tu žaidėjai prieš 2 savaitės pastatė 5 dienos bus įrodyti. Ir bus tiesiog vienas eina jau 3 metai pas individualų trenerį, o kitas tik tai... Nu, galvoja, kad reikia nueiti. Bet matau, kad yra ir lietuvių, jau pradeda po truputį šalia komandos ir aš turiu atveju, matau, kad ateina, gal čia pavardėm nereklamuosiu, nes tiesiog ateina, sportuoja. Tai po truputį tas ateina ir čia turbūt Georgas dar plačiau papasakos. Tai galima apie tai ir pakalbėti, minėjai, ar ne, tas pasaulinės tendencijas, tai ar labai toli esam dabar nuo to, į kur eina visas futbolas pasaulyje? Šituo atžvilgiu konkrečiai. Individualiom, jeigu individualiom, individualių požiūrių, tai po truputį, kaip tikrai pritarčiau Arūnui, po truputį ir Lietuvoje tas atsiranda, nes matome, taip sakant, pozityvės tendencijas, dar ne tokiam lygiai kaip užsienį, nes, nu, kaip ir sakė serbų pavyzdžius, nu, tai tam praktiškai kiekvienas jaunas žaidėjas, jau kuris, taip sakant, ant slenkščio, kuris nori patekti į aukštesnį lygį, na, supranta, kad pradžio turi investuoti, kažkiek į save ir po to man duos žymiai didesnius dividendus. Na, tai ten jau yra tas tikrai labai plačiai paplitę, Lietuvoje dar ne taip, bet jau po truputį atsiranda irgi tas, kad na, netrunka 1,5 valandos, jau dabar irgi ateina anksčiau padirbti, irgi yra komandos atletinio rengimo treneris, sudaro programas, irgi ateina anksčiau, jau nebevyksta taip, kad 1,5 valandos atėjai, viskas, ačiū, viso gero. Ateina valandą anksčiau minimum, na, tai aš atsimenu senus dar Žalgirio laikus, tai na, praktiškai keli žaidėjai ateidavo anksčiau tik. Keli žaidėjo, kiti visi, na, likus 5 minutėm iki treniruotės, taip sakant. Ne, anksčiau atėdavo, bet rūbiniai sėdėdavo. Jo, rūbiniai sėdėdavo, taip. Tai va, dabar matomas tendencijos, iš tikrųjų net ir vienais paskutinių metų Žalgirį, na, tai buvo malonus vaizdas, ateini pusvalandį, ten valandą iki treniruotės, žiūri, pilnas žymas, taip sakant, pilna treniruoklių salė, tau nėra vietos, turi kažkur eit kitur ieškoti, tai iš tikrųjų malonus vaizdas, nes, na, to prieš kokių, nežinau, 10-15 metų tikrai nebūdavo. Ir va, po truputį tas įdėgiama Lietuvoje, nes na, aš manau, Lietuvos kelias irgi Lietuvos futbolininkų, tai gerai, kai į komandą žiūrim, viskas gerai, bet, taip sakant, turim ruošti individualių žaidėjus, kurie individualiai būtų įdomus užsienio rinką. Mm. Tai, na, taip sakant, kažkur galim pražipsuoti jos silpnasias vietas. Pavyzdžiui, aš vaikystėje visiškai nesuprasdau, kad man reikia to sėdmenį stiprinti, kad man viską kelią perima ir, na, taip sakant, po to ilgą laikį perspektyvų tu turi kažkokias traumas, kurių tu neišvengi. Jeigu aš būčiau kažkokią traumų prevenciją vykdęs, taip sakant, savo ankstyvesnėje karjeroje, na, tai būčiau išvengęs tikrai tų traumų. Na, irgi žinių trūkumas, taip sakant, tų treniruočių kažkur, nes anksčiau gyvenom informacijos deficito laikais, iš tikrųjų, ta informacija mažai kas dalindavosi, jos surasti būdavo sunku, dabar tai informacijos perteklius, irgi yra daug informacijos triukšmo, to, taip sakant, tai reikia labai gerai atsirinkti informaciją. Bet aš įsivaizduoju, kad dabar, kai tos informacijos irgi tiek daug, tai labai sunku atrinkti, kas yra teisinga, kas ne, nes juo labiau, kad turbūt ir keičiasi kas met, ar ne, tie dalykai. Vieni mokslininkai sako, va šitas gerai, kitais metais žiūrėk, jau sako, ne, jau šitas nėra gerai ir taip nebedarom. Tai aš manau, futbolas ir yra gera sporto šaka tuo, kad nėra vieno kelio. Tu gali rinktis 10 kelių ir jie visi bus teisingi. Tai, man atrodo, svarbu įsiriškinti savo kelią ir tų metodikų. Na, yra pilna, taip sakant, kurios visos veikia, jos visos teisingos ir net ir iš mokslinės pusės. Mokslininkai, jeigu atsiras tokių mokslininkų, kurie sakys, kad čia, taip sakant, viena dogma, jos laikykitės ir viskas, na, tai čia greičiausiai bus nesąmonė kažkokia. Yra taip principai, sistemos, kuriomis reikia dirbti, na, ten, kurios, taip sakant, common sense, kaip pasakyt, turi. Tai tas yra, bet na, vienas mokslininkas parašo mokslinį darbą, kitas sukritikuoja, sako, čia ne taip, nes ne, tie moksliniai tyrimai irgi su profesionaliom komandom labai sunkiai padarysi, neįsileidžia iš tikrųjų. Dabar pamačiau kokią tendenciją, tai kad tėva Paris Saint-Germain, didžiausi klubai, jie samdosi tuos jau geriausius mokslininkus pas save, jų darbų niekur nepublikuoja ir jie daro tik jiem. Tai taip sakant, viskas privatu, nes jie na, moka tikrai nemažus pinigus, tai daro mokslinius tyrimus, kad kitur nepublikuotų, kad čia tik tai mes va kažką bandom išrasti. Tai yra daug iš tikrųjų dabar tokių mokslininkų, kiti mokslininkai taip tiesiog na, specializuojasi bendrame tame futbolo moksliniuose tyrimuose, bet jie ne visą laiką gauna tą aukščiausio lygio informaciją, nes na, tyrimų
Nu, aišku, dabar įsivaizduokit. Tas tyrimas yra jo, skirtingas, jeigu taip, taip, taip. Čia Lietuvoje ir ant to Paris Saint-Germain'o. O Lukai, neatsimeni, man atrodo, 19 metais Kauno Žalgirio futbolininkai, aš dar buvau, darėm tyrimą. Neatsimeni, tu buvai tada 19-ais? Aš jau buvau, bet... Kai Lietuvos sporto universitetas atvažiavo, testavo jį elgti su Barcelona, ar su kuo dirbo kartu, tyrimą darė galinių raumenų ir buvo dvi grupės testuojamos. Vieni atsigulė, atrodo, tas medicininis kamuolys, reikėjo greitai koją mušti. Ir buvo antra grupė, kuri nedarė to prieš treniruotės. Aš buvau to, ko nedarė. Tai, ne, bet aš nežinau, tu ne, neatsimeni to? Ne. Aš... Ir čia Lietuvoje buvo tas va... Aš žinau šitą tyrimą. Aš žinau šitą tyrimą, aš pats pusiau dalyvau, bet esmė irgi yra, kad... Tai aš buvau tarp testuotojų. Taip, tarp testuotojų. Aš irgi pats kažkiek prisidėjau prie jo, bet po to pamačiau, kad per sunku mikrociklę man įterpti dar treniruotės. Arba esmė, jau tavo metodika tada nukenčia vardant tyrimą. Nu, jo, taip, ir dėl to sakau sunku, nes na, turi būti arba atitinkamas kažkokia pridėtinė vertė, tavo, taip sakant, organizacijai, na, nes... Na, jeigu ten, iš tikrųjų, man atrodo, ten Barcelona su LSU, man atrodo, dar... LSU, taip, ir gavo iš UEFA, man atrodo, dabar galvoju ar iš UEFA, kažkur gavo tikrai gerą finansavimą, jo. Ir buvo plataus masto, bet kontrolės reikėtų irgi daugiau, nes, na, kas kontroliuodavo, kaip ten padarys, ar tikrai taip... Nu, ten, atrodo, ilgai nedarėmės. Nu, aš sakau, aš aš nedariu. Aš kažkaip daryt, aš žinau tą protokolą vis ir taip toliau, ir ten, ta prasme, viskas labai gerai ir gražiai atrodo, bet, na, sakau... Ir kokia pagrindinė mintis, tu, kad... Kas... Ar tas pratimas, aš kaip supratau, padeda sumažinti galinių raumenų plišimus, nes tada, kaip ir pasakojai, tu buvo... Komandulis ar kas išėlė savo, dabar aš pavardę girdė. Tai ir pasakiau, kad nu, tos traumos atneša didelius kaip čia, minusus biudžeto, nes žaidėjai nupirkti ir nori ištirti, kokie, nu, ten, atrodo, nu, nesvarbu, ar UEFA ten ir Barcelona, nori ištirti, kokie pratimai su tom, sakykime, mažesnėm komandom, ištirti, kokie pratimai yra efektyvus, nes, pavyzdžiui, vieni daro ir tie sezoną praeina be traumo, kiti nedaro ir su traumom, tai turbūt reikia daryti tada. Tai ir jie metė tam pinigus. Taip. Nes per pastarosius 20 metų traumos padidėjo praktiškai du kartus, man atrodo, traumų kiekis. Nors iš viso, taip sakant, medicina, mokslininkai, čia viskas, mityba, maistas, atsistatymas, bet traumų daugėjo. Aš va turėjau... buvo tyrimas toks. Aš turėjau tą mintį va dabar, kai vos pradėjom kalbėti, kad... Ypatingai va pastaraisiais metais, nu atrodo velniškai daug traumų, ar ne? Aš kai Kauno Žalgirį, tai čia traumų milijonas, Riteriai traumų milijonas, šio sezono pradžioje Vilniaus Žalgirį irgi traumų belekiek, pernai Panevėžys irgi su traumom, nu atrodo pastaraisiais metais tikrai labai labai daug, tai vat ir klausimas, kur, kaip ir kodėl. O nebus čia susijęs su tiesiog dinamika, ta, kad futbolas greitėja ir... Okay. Bravo. Ačiū. Tai trys buvo ekstra. Aš dar pridėsiu tada. Nu, sakyk tada. Ne, tai sakyk, pridėk, aš pato apibendrinsiu. Jeigu imti dar dar aukštesnį lygį, tai yra padidėjęs žymiai rungtynių skaičius. Ir atsistatymas mažėja, nu, tiesiog ten yra FIFA Pro, ten pastovi leidžia tuos raportus, koks atsistatymo, ten jis pastovi, aš ir įmetu į tą internetą kartais. Ir, o jeigu imkim aukščiausią lygį, o imkim dar Lietuvos, tada aš dar, manau, pridėčiau, kas pasikeitė, tai jeigu 20 metų, ne, sakykim, padidėjo du kartus, tai dabar atsirado, nu, nežinau, 10 metų atgal tos dirbtinės. Ir kai kurios dirbtinės, pripažinkim, dar prieš dvi savaitės LFF buvo... kur slidinėjo visi ir vieną žalės, kitą ant dirbtinės, kitą ant geros dirbtinės, kitą ant kieto, ką nors šiauliuosiant moliuką. Ja. Taip, taip. Ir dabar specialistų žodis. Tai buvo ekstrando tyrimas, toks labai plataus masto irgi, ir per 20 metų pastebėjo, kad jo procentalį ten nuo 12, man atrodo, iki 24% padidėjo, ir dvigalvio būtent šulnės traumos sudarė 19%, dėl to, man atrodo, na, taip sakant, tas tyrimas buvo darytas būtent dvigalvio, nes čia yra pati populiariausia futbolo trauma. Esat turėjęs? Čia galinis. Galinė, aš esu turėjęs du kartus savo karjerą. Arūnai, tu? Pas mane mažai buvo, bet suspazmadavo pas mane, jo. Būtų. Tai iš tikrųjų, tai... Čia nėra kas neturėjo. O, pas tave, Jarai. Pas mane buvo ir trigalis. Pas tave, tada, nu, ką ten nagrinėjom, nugarą, tą šonkulį. Ranka ir keturgalvės rankos. Keturgalvės rankos, kur čia, kurioje vietoj. Čia, kur keturios galvos, ten jos jungia. Jo, tai jeigu atsakant į tą klausimą, kodėl
Na, tai keli irgi hipotezės, nes vieno atsakymo nėra, čia yra daugia faktorinė problema tos traumas, nes ten sudaro 20, gali būti atsistatymas, mityba, krūviai, taip toliau. Tai esmė, tame išskiria tris dalykus, tai kad rungtynių tempas intensyvėja, taip, tai po to gal aptarsiu detaliau, biškai dabar pasakysiu tiesiog tris bendrus, rungtynių tempas didėja, rungtynių skaičius, daugia irgi, ką Arūnas sakė, tai ką Jaroslavas sakė, tempas didėja, Arūnas rungtynių skaičius ir trečias. O ką gal tu pasakysi? Spėk. Čia su pro lygiu, su pro lygiu siejamas. Daugiau švenčia žaidėjai? Jau daugiau švenčia. Ja. Nežinau, tiesiog gal daugiau fiziškumo, kontakto daugiau. Ja. Kelionio daugiau. Mm. Ja, kelionio daugiau, nes pažiūrėkit, kur dabar daro savo pre-seasonus top klubai. Nu, Amerika. Ja, keliauja po visus žemynus, taip sakant. Jo, tai iš tikrųjų šiaip, na, tų kelionių padaugėja, daugiau rungtynių, daugiau kelionių, mažiau laiko atsistatymo, dažniausiai dar vakare žaidžiamas, ten irgi tada ką daryti, čia ta kelionė vėl, sekančią dieną keliauja, na, tai jie šitus tris faktorius įskyrė. Tai kojinės lėktuvė nepadeda. Tai daug kas truputį padeda, bet nepadeda tiek iš tikro, kiek galvoja, nes kai kurie galvoja, kad kojinės susideda ir aš čia galiu mėgoti 5 valandas, nes aš kojinės susidėjau, tai man čia atstatys. Ne, iš tikrųjų svarbiausia yra baziniai dalykai. Miegas ir mityba. Miegas, mityba, skyši. Ir čia sudaro didelę tavo proporciją, o ten tos kojinės, masažai, ten tos visokios kitos papildomos krio kameros ir taip toliau, tai čia yra tik papildinys, taip sakant. Bet kaip jūs, pavyzdžiui, žiūrit, ar ne, tarkim, kad ir jaunus Lietuvos žaidėjus, ar supranta pas mus jaunimas, kad mityba ir miegas vat, visam tavo fiziniam pasirengimui yra tokios svarbos dalykai. Ar supranta? Na, edukuojam. Iš tikrųjų, kiekvieną rinktinę gauna bent po vieną paskatą, taip sakant, apie mitybą per metus, kad suprastų, taip sakant, naudą ir svarbą, bet kiek kas įsideda į galvą. Na, čia yra kiekvieno žaidėjo, taip sakant, rogatyva, ką jisai renkasi ir, na, Kiekvieno žaidėjo palikta atsakomybė. Nes, na, iš tikrųjų, aš už tą žaidėją nepasitreniruosiu, neįdėsiu jame galvo, kodėl čia taip svarbu. Taip sakant, mūsų tikslas yra duoti įrankius, o ar pasinaudosiais ar ne, tai čia nuo kiekvieno žaidėjo priklauso. Mm. Šiaip aš pastebėjau, kad jaunesni žaidėjai, su kuriais tenka bendrauti, susirašom, tai visiškai... Tenka sėdėti restorane, ne? Valgyti čipsus. Ne, tai čia aš švenčiu, o jie tai labai jaučiasi tas, kad jie visai kitaip žiūri tą futbolą, kur atsimenu prieš porą metų jie kokie buvo tokie šalaibala ir dabar tokie visi... Dabar tu vištieną sunyti. Tai jaučiasi tas momentas visiškai. Ir aš va dabar apie tas kelionės, kai Georgiai užsiminiai, aš atsiminiau kažkada, tai mes su rinktinė labai toli skridom. Neatsiminu, gal Kazachstaną ir aš atsiminu atskrendu. Aš atskrendu ir man jau maudžia kojas, arba toksai nenuotaikui. O žaidėjom dar į treniruotę, į rytoj rungtynės. Tai va aš galvoju, blem, koks nesveikas tempas yra. Kad tu netgi nuo to fizinio pavargimo, psichologinio, dar sportas ant viršaus tau. Wow. Taip. Padidina irgi traumų tikimybę. Jo. Ok. Nu jo, čia toks... dar neiškalbėtas turbūt dalykas Lietuvoje ypatingai. Dar vieną dalyką prisiminiau. Ar dar galima įsivaizduoti, kad kai kurie klubai dirba be fizinio rengimo trenerių Lietuvoje? Tai ir dirba. Tai vat būtent, tai aš... Iš tikro, tie, kurie dirba, ne visi, jeigu vyriausiasis treneris turi supratimą, tai viskas gerai, nes yra įvairių metodikų, yra vienos, na, kur, taip sakant, viską integruojame į futbolą, tai, na, gali tas veikti modelis, jeigu žaidėjas gauna atitinkamas programas, ką jam reikia stiprinti, na, galbūt kitas specialistas, tai nebūtinai ir klubui samdyti, jis gali pats nueiti, taip sakant, tai jeigu treneris moka valdyti procesą, sekti jį, tai įmanoma. Įmanoma, bet ar tai yra teisingas kelias ar ne, na, tai nežinau, čia tik tai rezultatai gali pasakyti, bet į laiką aš taip sakant, man didžiausias klausimas yra laiko klausimas. Nes, na, tarkim, jeigu turi GPS'us, juos ten apdoroti, na, labai daug užtrunka, ten krūvis kiekvieną sekti, na, tai praktiškai turi būti atskiras etatas. Nes irgi kalbėjau su kolega, kuris su Lenkijos rinktinė dirbo pasaulio čempionate, nu, tai sako, jo, intensyviausias periodas, sako, po 3-4 valandas mėgau per parą, nes, na, tu turi su komanda visą laiką būti, nes negali izoliuoti, nėra dabar taip, kad čia vienas treneris vieną daro, nežino, ką kitas daro, viskas turi būti integruota, surišta, taip sakant, kaip, na, sinergiškai turėjai, tai tas yra labai svarbu dabar.
Tai va, kaip tą laiką atrasti, kad vyr treneris ir fizinę dalį žiūrėtų, ir taktinę, ir važovo analizę. Na, ir traumuotus atsitinėtų. Ir traumuotus atsitinėtų. Ir apšilimą rodytų su volais, kaip daryti. Ir pietų, tai čia, nu, čia mėgėjiškas toks miškai. Jo, jo. Tai ar įmanoma, mėgėjiško lygio. Ar įmanoma tai, bet, na, pasaulinės nečio sakau, ką tik paminėjau, Milaną, kur moterų komandoje 5 specialistai, kiekvienas savo. Yra lygo 6. Visoji. Bet iš tikro, mes va, kaip tik su akademijom turėjom susirinkimus visai šiais metais. Irgi, tai kai paklausiu, kiek specialistų dirbo prieš kelis metus, tai ten vienas ar du pakėlė ranką, o dabar jų virš 20. Mm. Tai taip sakant, atsiranda, bet jiem reikia laiko irgi įsidirbti, nes na, čia nėra taip, kad aš sugalvoju futbolą ir nuėsiu, nes dabar yra tendencijos tokios, kad jeigu nori futbole dirbti atletinio rengimo trenio, tu turi ir futbolo metodologiją. Suprasti. Nes irgi man Mourinho žodžiai labai patiko irgi apie šiaip apie futbolą, sako, kad aš kai sugalvojau trenerių būti, sako, porą metų į sport science, na tai kaip čia, sporto mokslą, sako, domėjausi, bet po to jau ėjau tiesiai į futbolo metodologijas, nes, sako, mokslas irgi jau, po to nesupranti, taip sakant, kur čia mokslas, o kur čia sportas. Mm. Nes moksliniai terminai irgi, jeigu kalbėsi moksliniais terminais su žaidėjais, jie nieko nesupras, taip sakant, tai turi irgi atskirti, kur yra jau futbolo dalis, o kur yra mokslas. Nes mokslas kartais irgi per daug na, tų skaičių statistikos nereikšmingos. Ten būna kartais informacinis triukšmas ir tau neduoda informacijos, o tiesiog yra... O kaip instantė, 26 lapai. Tai reikia iš tikro žmogaus, kuris mokėtų tą skaityti, nes kaip pamatai tos 26 lapus, nu ir ką dabar iš jų man čia matyti. Tai va, kai yra žmogus, kuris su tuo dirba, tai jis tau gali pasakyti kažkokius kritinius aspektus. O, užsiminėt, kad gali ir vyriausias treneris, jeigu supranta, jeigu gaudosi viską kontroliuot. Ar turit pavyzdžių Lietuvoj trenerių, kurie ar buvo seniau, kurie vat... Tikrai gaudydavosi ir patys viską darydavo, gal ir dabar yra? Man pačiam teko dirbti su Valdu Dambrausku, nu, net, kaip žaidėjų. Tapsa. Tai pas jį buvo viskas į futbolą integruota. Mm. Pas jį buvo viskas į futbolą integruota. Teko dabar kalbėti su juo, na, tai dabar jau jis su specialistais dirba. Tai na, turi savo, taip sakant, štabe tikrai irgi atletinio rengimo trenerį ar sporto mokslininką, taip sakant, tai jisai džiaugiasi tuo. Sakant, jam duoda pridėtinę vertę, nes na, anksčiau jis turėdavo pats viską daryti. Tai va, nebūdavo tų va, tokių individualių žaidėjų stebėsinos, taip sakant. Buvo kaip komanda, tai procesas, na, laiką, taip sakant, čempionais, viskas niekas nesiskundė, viskas gerai, nes viskas buvo per futbolą. Tai yra tokios irgi metodologijos. Ir, na, jeigu žaidėjų paklaustume, na, tai man asmeniškai buvo lengviausiai pasiruošimai gyvenime. Taip sakant, tai vienas Brazilijai buvo, ten kiti Lietuvoje, nes na, viskas per futbolą iš psichologinio faktorio einama, kad na, lengviau žaidėjom psichologiškai. Dėl pačio pasiruošimo, na neaišku, nes mes negalim pamatuoti. Tada mes GPS-u tų neturėdavom, nežinodavom, koks tas yra komandos stovis. Nes jeigu dar grįžtant prie temos, kodėl tų traumų padaugėja, tai esmė tame futbolas intensyvėja ir atletinio rengimo trenerių darbas klubuose komandose yra, na taip sakant, neatsilikti. Tai kokį visą laiką riziką. Per daug pakrausi fiziškai, padidėja traumų rizika. Per mažai pakrausi, komanda nebėgs. Na, tai ir pastoji va balansuoja ant tos ribos ir va, kas sugeba tą teisingiausią balansą atrasti, na, viskas gerai. Aišku, viskas remiasi vėliau į rezultatą. Tai, na, kai kuriom komandom nėra svarbu bėgti, bet, na, matėme, praeitais metais Europoje kaip kitos komandos bėga ir, na, kaip fiziškumais, taip sakant, laimė. Tai, na, galiu trumpai paminėti, dabar buvo pasaulio čempionato tyrimas atliktas 22 ir palygino su 2018 metų pasaulio čempionatu. Tai bendra distancija padidėjo 3%, padidėjo na, per 4 metus. Tada distancija nubėgta 20 km per valandą greičiu, tai komandų padidėjo 19%. Ir virš 25 km, kas na, jau yra sprintas, taip sakant, padidėjo 15%. Na, tai parodo, kur eina, taip sakant, pasaulis. Tai jeigu... Bet čia gal šitoj vietoj susiję su tuo, kad vidury sezono pasaulio čempionatas vyko ir futbolininkai kaip ir atvyko jau, kaip sakyt, pasiruošę vidury sezono, taip. Kur kaip ir turėtų jau būti nu, labai geroj formai. Taip. O 18-ais vis tiek jau po sezono kažkiek ir nuovargis gal... Taip, tai tie skaičiai, taip sakant, vis tiek būtų didesni, bet ne tiek drastiškai, nes na, dabar 19-15% tai yra tikrai labai didelis skaičiai, nes Lietuvos rinktinė, jeigu atitikdavo 2018, tai jau 2022 mes jau atsiliekam nuo tų tendencijų.
Bet, nu, kaip ir minėjai, taip sakant, yra tas pasaulio čempionato, kad kitų metų laikų buvo. Bet šiaip tendencijos. Na, čia visur ir moterų futbole, profesionalioje futbole, taip sakant, visur, va, tais aukščiausiais greičiais distancijos vis didėja. Tai aš šitą terminą, ne terminą, na, šitą tokią teoriją buvau išgirdęs dar gal prieš 10 metų, kad va čia yra fizinis resursas, kur dar galima išnaudoti ir, na, pasaulis ten nuėjo iš tikrųjų. Mm. Nes, na, dabar nėra svarbu, kiek tu nubėgi, bet va, kokiais greičiais tu nubėgi, iš tikrųjų. Tas svarbiausia. OptiBet, lošimo automatai, OptiBet! Dalyvavimas azartiniuose lošimuose gali sukelti priklausomybę. Užsiminėjai apie GPS'us visą kitą. Aš atsimenu, man pasakojo vieną istoriją, kai tik atėjo GPS'ai į rinktinės. Čia gal 17-18 metai. Sako, nieks nežinojo, kaip su jais reikia dirbti. Ir sako, ten, pavyzdžiui, būdo koks sprintas, iš karto ten asistentas rėkė, sako, stop, nes jau užkilo pulsas, negalima taip, ir tas man nieks nežino, kaip tai daryti. Tai man dabar įdomu, nes, pavyzdžiui, dabar, nu, netgi alyvai, visi žaidėjai išeina su tais GPS'ais. Yra tos kameros skautų, ar net iš viršaus ten filmuoja. Kur dar, vat, kas ateities netolimos perspektyvoje dar gali būti papildomas kažkoks faktorius, nustatyt, analizuot, sužinot dar daugiau apie žaidėją. Tai dabar naujausia tendencija galbūt yra va, tie GPS'ai surišti su video. O dieve, tai čia yra GoPro dar kažkas? Ne GoPro. Esmė tame, kad sistema, kai tu vienoj platformai matai, ką tuo metu veikia vaizdą aikštėje ir duomenis. Kokiu grįžiu bėgo, tai tu gali atsirinkti intensyviausius periodus, na, tarkim, pažiūri, kur tavo komanda daugiausia dirba ir taip sakant, treniruotis apie to atkartuoti tas situacijas, kad, na, adaptuoti žaidėjus, nes, na, irgi gali atsirinkti tada žaidėjus, ar jisai tą distanciją subėga tikslingai, ar bėgioja bet kur ten, spaudžia tiesiog vartininką, nubėgo vieną sprintą padarė ir atgal, taip sakant... Ir atsisuka atgal ir savo, kodėl jūs nebėgėjote, nors nebuvo plano, o pas jį startas yra aukšto intensyvumo ir jis jau lenkia gynėjus, visus rodo, kad žiūrėkite, aš čia dirbo, jūs nedirbat. Taip. Tai va, mane iš tikrųjų, kai centro gynėjai, aš nežinau kaip arūna, bet mane tas labiausiai, na, trikdydavo, negaliu sakyti, taip nervuodavo, bet kaip polėjas, na, gerai, jam darbą šią 15 metrų susportuosiu, kamuolys tenai nuėsi, nu ir jau, vyrai, sėkmės tada, jie ten su kamuoliu. Tai va tas, nes, na, jeigu pamatytumėt aukščiausiam lygį, kai daro spaudimą tą tikrą, tai spaudžia ten, atgal, bėgioja, jie pastoja, bėgioja, dėl to ir tos metrus surinka. Tai nes, Manchester ir Ronaldo tuos darydavo vienas. Kažkiek, bet ten va analizė buvo Mesio su Mbappės, tai va, Du žaidėjai, kur jie atgal, taip sakant, nebėgdavo. Nes jie yra ginklas, taip sakant, atakoje, tai, na, du žaidėjai, kur pasaulio čempionate, kiek teko matyti jų statistiką, tai jie buvo žemiau vidurkio. Kiti visi geriausi ten žaidėjai, Joško Guardiolos, dabar, va, kaip tik, na, turėtų perėti Hakimi, Bellinghamas, jo, tai, va, jie išsiskyrė aukščiau negu jų pozicijų vidurkį. Tai, na, tai ir iš karto transferai, taip sakant, ir vertiname žaidėjai labai. Sakai, kad... Trys žaidėjai, kurie nebėga atgal, tai čia Mesis, Mbappė ir Ojavusis, aš manau, trys tokie. kurie... Bet iš tikrųjų, Ojavusis, na, jo įdomu būtų duomenys pamatyti, bet jis greičiausiai tikrai didelis išvystų. O pas jį įdomu iš tikrųjų, nes, na, žaidėjas su tokiais greičiais yra didelis ginklas labai, dėl to geidžiama prekė, taip sakant, rinkoje. Tai, na, jo duomenys, man atrodo, tikrai būtų irgi aukšti. O pavyzdžiui, dar, vat, kaip keičiasi... Tarkim, skaičiais vakarą, ne, pavyzdys buvo, ne, žaidė Žalgiris su Struga, žaidė dieną, kepina saulę, ten arti plus 40. Kaip tokie gamtos faktoriai, tarkim, turi įtakos tavo pasirodymui, tavo sprintam, tavo ištvirmiai? Turi, sumažėjo. Baisiai? Buvo hipotezė, kelintais metais Brazilijoje buvo pasaulio čempionatas, dabar nepamenu. Okay. Taip, pas mūsų enciklopedija. Taip, ką? Kada Brazilijoje buvo pasaulio čempionatas. 14. Jo, tai buvo tyrimas irgi atliktas pagal tas distancijas visas. Tai ten sumažėjo, nes, na, irgi mokslininkai kelia hipotezę, kad futbolininkai adaptuojasi prie sąlygų, sumažėja distancija, nes, na, ir taip sakant, dėl dehidratacijos, irgi vandens, taip sakant, tai, bet padidėjo perdavimų procentas, taip sakant, tikslumas. Mm. Kad jie, na, jau stengiasi tą perdavimą atlikti tiksliai, nežino, kad reikės po to bėgioti, tai prisisaugo. Okay. Tai yra, tos adaptacijos yra tikrai. Na, čia buvo tyrimai irgi keliamos tik hipotezės, nes nėra, niekada nėra vieno teisingo atsakymo, taip sakant. Tai keliamos hipotezės, nu, kodėl čia taip galėjo būti. Tiksliai, nes gerai Katarą važiavo rinktinės kiek ten kelias savaitės prieš, kad adaptuotis prie to karščio. Bet ir Katare ilgiau vykdavo rungtynės, man atrodo, kažkaip
dabar galvoju, kodėl ten daugiau vyko. Dėl tai pridėto laiko labai daug. Jo, man kažkaip neužsifiksavo tie va water break ar kas ten. Ne, bet... ten tas buvo dar vienas teisėjas papildomas, kuris kiekvieną tą ir sudėdavo ir sakydavo 7 minutės. Visiškai tiksliai skaičiuodavo. Aš šitas faktas man iš kito, bet nes tas buvo, kad jie ten po 100 minučių žaisdavo ir toliau. Daugiau ir po 110. Nors to aktyvaus laiko, tai vis tiek skaičiuojamas irgi, va, rinktiniai darom analizę, tai labai svarbu irgi, kiek yra aktyvaus laiko, kai žaidimas, kai kamuolį žaidime, taip sakant. Mm. Tai tas irgi faktorius yra. Tai yra, kas nori, kas siūlo žaisti 2 kėlinius po 60 aktyvaus laiko? 2 po 60? Jo. O, tai čia labai jau daug būtų, nes šiaip dabar yra apie, na, apie 60. Atsiprašau. Vieną gal 60, ar ne? Vieną 60, taip. Vieną, jo. 2 po 30. Tai tiek ir būtų, jo. Tiek ir būtų, 2 po 30. Tai ten panašiai paskaičiuota, jo. Dar sakei, kad 2018 metų pasaulio čempionato tuos ne duomenis dar Lietuvos rinktinė kaip ir atitikdavo, ar ne? Aišku, taip dabar sakei, pasikeitė, tai kiek stipriai dabar jau atsiliekam? Tai aukščiausias greičius atsilieka. Ten, aišku, negalime irgi lyginti skaičių su skaičiu, taip ten vienas prie vieną, nes ten yra kita technologija truputį. Dabar pasaulis irgi eina, ne GPS'us deda, bet kameras integruoja, mhm. ir kameros seka tiesiog tave, tai tau nereikia, tu matai ir savo, ir priešinko. O, pavyzdžiui, Farerų rinktinė tai jau naudoja. Tai jie turėjo irgi, sako, kalbėjau jūsų, su jų atletinio rengimų treneriu, sako, va, norit, sako, turi jūsų duomenis, mūsų, sako, gali pasilyginti. Tai pasilyginau, nu, mes atsiliekam nuo Farerų, sakant fiziškai. Nes ten jie nuėjo, jų rezultatai pagerėjo. Vienas iš atsakymų, hipotezę galim kelti, kodėl pagerėjo, nes jie fiziškai tikrai labai stiprus. Jie labai daug distancijos subėgioja, tie patys islandai irgi. Jie fiziškai yra pranašesni. Ok. Dar aš turiu tą klausimą. Kai pirmą kartą jau atsimenu atėjai į rinktinę, jau kaip ne tas pavaduojantis, bet jau pilnai, aš atsimenu, kai ėjo į aikštę su vienu žaidėju, iš rūbinės ir ta žaidėja sako, blemba, aš atsimenu, kaip mes su juo dar švesdavo, dabar jis mano treneris yra. Ir aš, ir galbūt man klausimas buvo tas, kad vis tiek daugelis tave atsimena kaip dar futbolininką, ar ne, ir dar mato tą tavo etapą. Kaip pavyko pereiti prie to, kad viskas, ar dar viduje yra tas gyvas futbolininkas, kaip pavyzdžiui, ten, ar darai programą, ar tai ten dėlioji pratimus, kur galvoji, blemba, aš kaip pats nemėgdavau ir dabar vat, jiem turiu daryti. Vat kaip tas perėjimas įvyko pilnai? Kaip pilnai, negaliu pasakyti taip pilnai, nebuvo tokio, kad iš karto va, čia pasikeičiau viskas, mm-hmm. dabar trenis. Ne, tranzicijas, buvo toks tranzicijos periodas, kai iš to žaidėjo į trenerį tapau ir na, dabar jau atgal nenorėčiau atvirsti, nes pasižiūriu, kiek jam dabar reikia bėgti, taip sakant, kokios na, vėl tos krūvis atlaikyti galvoja, ne, jau man taip sakant, tik tai treneriu būti. Taip, tas periodas toks, na, nežinau, nėra tokio, negaliu taip tiksliai atsakyti, kaip jis buvo, kada jis toks palaipsniui toks iš žaidėjų trenerį. Dar pas mane dar tas yra viduje, kad aš va viską neseniai dar pas praėjau, tai man atrodo, čia yra kaip mano pliusas. Nes na, aš galiu dar iš jų biškį pusės kažkiek suprasti, nes... Gali vienas... suprasti, kaip užknis taip. Tavo pratimai kažkokie, ar ne? Jo, kaip užknis, negalima gal taip eteris. Esmė tame, kad mano, kiekvienas atletinio rengimo treneris turi savo braižą. Vienas ten labai griežtas, kitas kitoks, trečias anoks, kiekvienas turi savo stiprybės, silpnybės. Aš vis tiek esu toks, kuris labiau propaguoja galbūt holistinį požiūrį. Holistinis reiškia, na, kad galbūt šiandienai tau nereikia tiek bėgti, nes, na, nežinau, šeimoje situacija dar kažkas stresas, tai, na, tai reikia į kiekvieną individualį žiūrėti. Taip sakant, kad kiekvienam pritaikyti programą ir galbūt šiandien ne tavo diena, bet rytoj, jinai bus. Tai mano požiūrės yra, kad, kaip čia pasakyti, nebūtinai reikia taip kankinti žaidėjus, suprasti juos, kodėl šiandien jam kažkodėl nesibėga, galbūt yra kažkokia problema ir taip toliau, ir, na, iškoti tų priežasčių ir jam padėti, nes jeigu aš tiesiog sakysiu daryti taip sakant, a, ir viskas, neklausinėkit, na, tai didelė tikimybė, jeigu jie patys netikės tą programą, jeigu jie patys netikės, jinai nebus veiksminga, nes aš galiu ir turėti ir pačią geriausią pasaulio programą, bet jeigu žaidėjo aš neįtikinu, jeigu jis nesupranta, kodėl čia darom ir netikia tai veikia, tai aš manau, kad tai neveiks. O daug tokių, kurie sako, kad namie problema, nors žinai, kad ne namie problema, o jame problema, žmoguje problema. Žmoguje, taip, tai...
na, skaus tengiasi suprasti, kodėl jisai taip masto, galbūt užduoti tinkamus klausimus tada, nes... Tačiau toks irgi psichologo vaidmo. Taip. Tai va dabar yra daug iš tikrųjų ir tokių objektyvesnių, kaip čia pasakyti, krūvio sekimo priežiūrų. Na, dabar yra, atsiranda žiedai netgi, kur nematė, Ronaldo irgi ten naudoja tokius, kur širdies ritmo variabilumą matuoja ir taip toliau. Tai yra tų inovacijų, ten omega, vėjai irgi visokie prietaisai, kur tu sakai, kad tu blogai jauties, nors tarkim, na, krūvis pas visus vienodas, bet pastavė kažkas, organizmas nusilpo, stresas kažkur, na, mes streso šaltinio yra labai daug, tai iš tikrųjų yra va daug tokių krūvio sekimo priemonių, kur tu gali patikrinti ir, nu, tikrai patvirtins, kad tikrai pastavė kažkas negerai, tai galbūt tau šiandien reikia biškį truputį mažiau, kad galėtume kitą savaitę užkrauti, taip sakant. Mm. Na, yra tų priemonių ten ir subjektyvių, taip sakant, tos anketavimai ir RPA tie vadinami, tai tų būdų yra daug, tik svarbu įsiriškinti, kas tau veikia ir duoda pridėtinį vertę. Ok. Manau, kad galim pereiti prie paties karjeros šiek tiek pasižvalgyti, nes tokių įdomių dalykų tai tikrai buvo. Ir vienas iš pirmų dalykų FC Vilnius. Paulinijo. Taip. Tuosku, man pasisekė tada patekti į gerą terpę. Iš tikrųjų, nes aš patekau tada, ten na, tikrai buvo geros sąlygos labai, nes turėdavom tris pamokas treniruoti. Pastoviai dideli krūviai, konkurencija buvo irgi. Aš minėjau, ar ne, tie polo GPS'ai? Taip. Nu, GPS'ų tada dar polarai. Nebuvo, jo. Tada buvo vidinio krūvio sekimo priemonės, na, tai polarai tie vadinami. Bet irgi jau tai yra gerai, nes na, tada visą laiką turėdavai kovoti su savim, taip sakant. Jau ten nepatinginiausi. Tai va, pastoviai turėdavai perlaužti save. Ir iš tikrųjų iš tos grupės, tai va, ten teko treniruotis pas Ivaną Šubovičių, kur dabar Baltijos futbolo akademijoje, Kartašovą. Tai va, pas tuos trenerius teko papulti ir kaip čia pasakyti, iš tos grupės nemažai kas iki nacionalinės rinktinės nuėjo. Nes aš vakar kaip tik bandžiau skaičiuoti, kiek nuėjo, na, tai gal 8 kokie buvo sužaidę, taip sakant, ten, ar pirmoji, ar kažkokios jo draugiškos ir taip toliau. Tai, na, tas pats Novikovas, Žulpa, Matulevičius, Eliošius, anksčiau irgi žaidė, Papšys, buvo dar Zagurskas irgi sužaidęs, irgi kažkurias rungtynės už rinktinę. Dabar kitų dar galbūt neprisiminsiu, bet va, žaidėjų dar irgi Paulinio, na, taip sakant, po to tapo stipri figūra futbole žinoma. Ir o tada jis buvo kažkoks labai išskirtinis, nes čia buvo, aš manau, kad eilinis tas toks... Nu, eilinis atvažiavęs Brazilas. Atvažiavo Brazilas tiesiog, kai dabar pas mūsų lygoje, turbūt kiek, 6 gal tokie patys atrodo Brazilai. Ar tada buvo, kad plemba Paulinio? Jis geras buvo, ir ta prasme visi ten atvažiavę buvo kažkuo įsiskiriantis. Jau po to, kaip susiklosti, aišku, kartais reikia ir na, sėkmės, nesėkmės faktorius, aš nežinau, nes irgi reikia galbūt atrasti savo trenerį, prie kurio tu žaisti, bet na, iš tikrųjų tas pas Švabovičius apie Paulinio jis visą laiką labai vis kartuodavo Paulinio, čia na, jam įstrigdavo į, taip sakant, buvo įstrigusi figūra. Bet aš galiu paminėti ir kitą žaidėją, Rodnį toks buvo. Rodnį, Vokietijos Bundesliga paskui. Taip. Na, tai ten ne vienas, ten po to ir į Rumuniją vienas išvažiavo palies, toks kleiras, bet neusikabino į Bukareštą Stevo, tada ten į Dublerinio komandą kažkaip, bet na, vis tiek Stevo buvo pastebėjusi, tai buvo tų žaidėjų. Iš tikrųjų, Paulinio, jisai iš FC Vilniaus po to išvažiavo į Lenkiją. Į Lodzę, kur ir aš irgi važiavau. Taip, tai mano istorija buvo ten, kad aš kažkaip išvažiavau, bet gavau traumą ir grįžau pusę metų, nes man mokslai kaip tik universitetas, aš kažkaip pasižiūrėjau, kad na, ar ten gydytis, ar čia man geriau buvo Lietuvoje. Ir po to, kai aš atvažiavau, jisai išvažinėjo. Kaip tik irgi mes ten kelis mėnesius dar kartu pasitreniravom ir jau po to aš likau, jisai grįžo į Braziliją. Na, ten irgi buvo toks klubas, kur taip sakant, nežinai, kas rytoj bus, čia bus tas atlyginimai nebus, nes ten jis, na, buvo valdomas labai, labai kažkaip sudėtingai, taip sakant. Dar grįžtant prie tų Brazilų FC Vilnius klube, jų ten labai daug buvo, ar ne? Taip. Tai nežinau, tais laikais pati turbūt visa atmosfera aplink klubą viduj, kaip viskas atrodė, kaip viskas vyko, nes aš įsivaizduoju, kad tais laikais ir lietuviai nelabai tos anglų kalbos,
Nei tie brazilai atvykę turbūt nelabai išnekantys angliškai, tai kaip vyko komunikacija, ar nežinau, ar buvo kažkoks tarpininkas, kuris tarpininkavo tarp šitų dviejų, sakykim, pusių taip, taip, grupių. Taip, buvo vertėjas. Iš tikro, kaip ten jausdavomės, nes tuo metu brazilų buvo daugiau negu lietuvių, iš tikrųjų, klube. Vienu metu suskaičiavo, buvo, man atrodo, 13 brazilų su treneriais, nes buvo tas pats Leo, kur panevišiai dirba atvažiavęs. A, jisai irgi. Buvo Vilniuje? Tai, buvo vyr treneris okay. irgi iš Brazilijos, buvo vertėjas ir buvo labai daug brazilų. Tai buvo net vienas brazilas rastas, kuris su lietuviškų pasu. Sakin, lietuviškai nekalba, Rodolfo Kumbrevičius, man atrodo, kažkas tokio. Jo, tai iš tikrųjų, na, ten vienam brazilų, taip sakant, statyta kortą buvo ir tikrai daug, nes mes ateidom į treniruotę, tai, na, kalba ten praktiškai portugališkai visą laiką, angliškai ten nelabai irgi kalbėdavo, tai na, mes tokį lietuvį kaip legionieriai, taip sakant, prisitaikydavom jau. O dar dėl tų skandalų, pavyzdžiui, Paulinio tas intervas, kad ten apie rasizmą ir panašiai, vidui komandos nu, vis tiek turėjo pamatyti, kažkaip bandė raminti ar sakyti, kad čia nu, jie tiesiog yra nevispračiai ir kažką. Buvo kažkoks dialogas su dėl to rasizmo, dėl to kažkokių dalykų, kurie, nes tada aš įsivaizduoju, buvo laukiniai vakarai, ten nieks nežinojo, ten aplamai apie kultūrą, nieko neįsivaizdavo, nesuprato. Tai iš tikrųjų, ta tema labai kažkaip komandos viduje, kad jie ne, kaip pasakyti, juos neišnešė labai, nes jie gal viduje pergyveno tarpusvė, kadangi jų ten, na, 13, didelė bendruomenė, tai jie tarpusvė, man atrodo, jis išnekėdavo, mes iš tikrųjų irgi su jais labai gerus santykius turėdavom ir, na, taip sakant, nemažai irgi pavakrodavom visi kartu. Bet va, tų kažkokių rasizmų skandalų nebuvo vidui, kad na, čia aš nežaisiu, jeigu čia taip toliau bus, nebuvo eskaluojama ta tema. Iš tikrųjų, aš manau, kad jie vidui savo portugališkais išnekėdavo ten, na, bet tarp, nu, iki mūsų neišneždavo, nebent iki vadovų, gal vertėjas mums nieko neišveždavo. Ne, dar ne tie laikai jarai buvo, kaip sakai, buvo vakariniai ir rakinfemva ir visi ir šūkdavo ir ten nieks tokių dar išėjimų ar kažkokių baudų... Tiksliai dar Kinfenova. Blemba, dabar užsiminė apie tą brazilų, lietuvių kilmės brazilą Rodolfo Kumbrevičių. Įsivedžiau iš karto į Google, nes nu, aš nesu apie jį girdėjęs. Viena pirmų naujienų ką randu. Sulaikytas už machinaciją. Ne. Lietuvos futbolo federacijos drausmės komitetas taip pat svarstė Vilniaus klubo pareiškimą dėl rasistinių išpulių prieš komandos žaidėjus rungtynėse prieš Atlantą ir... Pastarosios ekipos trenerio Vacio Lekevičiaus išpolį prieš vilniečių futbolininką Rodolfo Kumbrevičių. Vacys Lekevičius smogė Vilniaus žaidėjui Kumbrevičiui, tuo sukėlė muštines, bet to sulaužė stadiono persirengimo kambario duris. Čia kelinti metai. 2007. Atsimeni tokį? Kaip mes toli kaip valstybė nuėjom? Aš atsimenu su FBK Kauno tik tai incidentą, kur Grigalevičius aikštė man tuos smogė. Ir neparodė jam kortelės. Tai va, aš atsiminu, kad taip sakant, buvo tada pasipiktinimas. O čia ta net nekreipė dėmesio. Šitą neatsimenu, nes aš tada jaunas buvau irgi, ten taip sakant, ateidavau savo darbą, padarydavau ir išėdavau. Ten tos užklasinės veiklos pas mane mažai būdo, nes universitetas, mokslai, tai na, ne viską spėdavau, ten padaryti nuotę bėgi iš karto. Tai va, šito ne, kaip pasakyti, nebūdavo, tam tiek daug dėmesio dar skiriama iš tikrųjų ir žiniasklaidoje ir taip toliau kažkaip viskas ar užglaistama būdavo ar kaip, bet na, va, dabar tas žodis garsesnis ir va, matome, kad na, prevencinės priemonės ir taip toliau, tai su to kovojama na, žymiai geriau negu anksčiau. O kokia antra naujiena? Palauk. Taip, manau, ne, va šitas irgi, kad Kauno treneris nubaustas, bet tas treneris Bulgaras Červenkovas. O Wikipedia žaidė dar kažkur dar jisai? Tas Rodolfo? Aha. Jo, po Vilniaus žaidė Kuveite, Kinijoj, Brazilijoj, Maltoj, o Maltoj baigė karjerą 12 metais. Dar pažaidė? O prieš tai iš kur jis atvažiavo? Jis prieš tai atvažiavo iš Portugalijos, dar prieš tai buvo žaidęs Vokietijoje ir Brazilijoje. Ir netgi Norvegijoje, va taip. Išgiriam Gumbaravičių. Gumbaravičius. Taip, iš atrasti tokį, kad na, Brazilas su lietuviškų pasu. Nors dabar, man atrodo, į jaunimo rinktinės. Glugovskai tie, ar ne, broliai yra? Žinoma, ja, ja. Ir dar žinau, kad man atrodo... Iš kur? MML. Kur ir Marijampolė. Ai, supratom.
Tai ten tas vienas žaidžia, o kitas kažkaip nežaidžia, nes ten su ta dviguba pilietybė, ten nu, žodžiu, neleidžia jo registruoti, kažkas ten yra kažkokių problemų dėl to. Apie tą Rodolfo Kumbrevičių Wikipedijoje paskutinis sakinys. His grandfather from the country, he is able to speak basic phrases in Lithuanian. Aš jau žinau, kas bus pavadinime. Podcastas S03.20, Rodolfo Kumbrevičius, Žalgirio žygis. Lekevičiaus smūgis. Lekevičiaus smūgis. Na, bet rimtai čia tokie laukiniai dar laukiniai, laikai. Laukiniai. Bet va, Lekevičiaus smūgio neatsimno, gal nebuvau tas rungtynis. Aš irgi iš tikrųjų neatsimno. Aš neužsifiksavo. Šiaip būna, kad pasąmonė blokuoja tos. Tai gal dėl to. Dėl to ten smulkmen atrodė. Dėl to, nu. Užsiminė ir pats apie Lodzės komandą, tai tuo metu į Lodzės tą klubą daug vykdavo žaidėjų iš Lietuvos, ar ne? Kažkaip ten toks buvo vos net tramplinas per tą klubą, ar ne? Ne, Lietuvius aš vienintelis buvo ten. Ai, vienintelis, dai, vėliau ten. Panka buvo ten. Ne, paskui panka gal. Buvo Vidzėve, tai irgi Lodzės, bet Vidzėvės. Ai, Tai panka Šernas buvo Vidzėve, ten derbi, ten kai vykdavo derbi, tai miestas per pusę. Ir viskas ten policijos, na, pirmą kartą va, tokios dalykus matydavo, tai man aš ten nesuprasdavau, kai atvažiavau ir ieškodavau būto, tai sako, ne, šitam rajone, ne, sako, pastatysi mašiną, sako, viskas, be vidurdėlį bus. Okay. Nes ten, na, ten rimti derbiai vykdavo ten ir jie ten, na, pamišė dėl to futbolo buvo, nes kai derbis vyksta, tai į svečių stadioną važiuoja ne tie, kas ten, nežinau, daugiausia pinigų sumoka, ar pirmi užsisako bilietus, bet stipriausi. Čia rimtai, tie kibicai vadinami. Tai sako, jie stipriausi, ten 2000 leistina, 2000 atrenka geriausių ir tik tada gali važiuoti, taip sakant, nes ten atskiria net irgi vien, sektorius vienas laisvas specialiai, ta prasme, ir jie ten mėtosi tais, nežinau, kaip ten, fakelais, degalais kažkokiais. Fairis, jo, tai... Būdavo. Nu, tai Artemijų tutiškinui dabar ten... Taip, tai va, vienas žaidėjas... Bus smagu. Vienas žaidėjas dar žaidžia tenai, kur, su kurio man teko tenai žaisti. Kapitonas jų. Tai va, tai... O... Nes dabar kaip tik tutiškino klubas iškovojo vietą ekstraklasui ir Lodzės derbis dabar jau ten bus ekstraklasui. O dėl dėl šitų žaidėjų grįžtant, tai buvo daug brazilų važiuojų. kurie važiavo į Lodzį irgi. Tai tas pas Paulinio buvo, jisai žaidė metus prieš mane, su man, ar metais prieš, ar su manim, nesimenu, buvo dar toks Brazilas Džiuka. Dar ten, na, keli važiavo jie, bet iš tikro galiu pasakyti, kad jiem labai sunkiai sekėsi tenai adaptuotis. Nes aš, kai, taip sakant, pramokau truputį gina greit lenkiškai, tai taip pat to suprasdavau, ką aš neka, tai sako... Atvažiuoja, įsivaizduokit situaciją, atvažiuoja Brazilas į peržiūrą, polėjas, išeina ten du prieš vartininką, nieką neduoda paso. Tai jeigu instatą pamatytumėt, tai tas Brazilas iš, taip sakant, vietinio žaidėjo negavo nei vieno paso. Okay. Tai, na, taip sakant, aš tik po to pamačiau, nes jie ten kažkaip sako, ne, neduokit jam paso, nes čia atvažiavo mano vietą, vos neužims. Tai, na, tai ten irgi laukiniai vakarai, taip sakant, tai... Dar grįžtant prie Rodolfo Kumbrevičiaus, jis geriau žinomas kaip Alemao. Va tokią brazilišką turi. Žiūrėk, tikras brazilas. Jo, tai kas ieškos, gali susirasti. Alemao. Su tais pasais, man atrodo, buvo daugiau ten tų skandalų. Nebuvo rašyta irgi. Kad nu, čia brazilai. Reiktų dabar ieško, turbūt. Jo, kad ten tie brazilai nesu, kaip pasakyti, nesu savo, su brolio pasu atvažiavo. Taip pat to irgi nuteisė? Taip, jo, kur su Beta buvo susituokę su Beta iš Funky dainininkė. Oho. Tai jisai, kai jis žaidė su vienu pasu ir kai nuėjo į metrikacijų skyrių, jis nusinešė savo tikrą pasą, nes tuoktis reikia. Už brolio vardo nesituoksi. Ir tada išaiškėjo, kad jis ilgą laiką Lietuvoje gyveno, tada teismas įsikišo, ilgą laiką gyveno su svetimu pasu, viskas žaidė su svetimu brolio pasu, ten ant 3-4 metų turbūt jaunesnis. O jau kaip tuoktis jis jau su savo tikru pasunoje. Ir tada, aš nežinau, taip, nutysė. Daug kaip nutysė, gavo ten kažkokias baudas ar dar kažkas, bet esmė, buvo rašyta čia. Ja. Geras. Tai va, dar vienas apie pasus į Lenkiją. Žaidė irgi vienas toks žaidėjas Brazilas FC Vilniui. Ir va, kai jie tą LKS tos Brazilus irgi veždavo į peržas, nes na, ten likdavo tikrai labai mažai, nes o čia buvo kažkoks, nežinau, čia nutrauksiu, bet ar buvo kažkoks ryšys tarp šitų klubų? Taip, tai buvo Breikštas savininkas FC Vilniaus ir jis tada investavo į Lodzę. Okay. Jisai pusę akcijų, man atrodo, nusipirko. Okay.
Ja nežinau, po to teisminiai visokie procesai buvo ilgai ir taip toliau, bet na, nes ten klubas, taip sakant, tikėjosi, kad ten tas lengvas savininkas tikėjosi, kad vien iš televizijos išgyvens ir čia nereikia nei centų įkišti. Na, tai, žodžiu, ten po to buvo pirmas precedentas Lenkijoje, kad negavo, nors baigėm septinti lygoj, ten iš 12 ar 14, nepamenu, bet kitais metais žaidėm antroje lygoje dėl licencijos. Tai va čia buvo pirmas atvejis Lenkijoje. O dėl to paso grįžtant, tai esmė jau buvau aš Lenkijoje, toj Lodzėj, ir žaidėjas, kuris žaidė Lietuvoje su vienu pasu, tenai nuvažiavo, užsiaugino plaukus, didelis, čia Lietuvoje buvo plikas, užsiaugino plaukus, atvažiavo su kitu pasu, tenai į Lenkiją vėl. Ir žodžiu, esmė tame, kad laikraštė, žinai, ten tie Lenkai irgi uždėjo, taip sakant, iškarpą, ir žiūri, va, tas žaidėjas žiniasklaidoje paviešinta jau buvo informacija, kad va, čia vienas ir kitas, du pasai, du skirtingos gyvimo datos, skirtingi vardai, dar žaidėjas tas pats. Tai, nu, ten aš nesupratau tikslo, aišku, šito, kodėl ten taip reikėjo, bet įsiveldo vis dėl tų pasų į skandalus. Nu jo, čia toks įdomesnis veiksmas. Lažybos, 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 opti bet! Dalyvavimas azartiniuose lošimuose gali sukelti priklausomybę. Vėliau teko po Lietuvos klubus šiek tiek pakeraut, buvo ir Vėtra, buvo ir Šiauliai, galų gale Vilniaus Žalgiris, tai gal dar pereinant prie šito, minėjai traumą, ar ne? Turėjai dar venkį. Grįžtam ir, Lukai, tu grįžti ir čia Gleisonas Barbosa buvo. Tai jis naudodavo ir pripažino, jis pats, kad naudodavosi pasu ir Lenkijoje, ir Vokietijoje žaisdavos, tik tai nu, per vestuvės atsinešė tikrai. įvedi į Google Gleisonas Barbosa, funky lyderė, bet apie dvi žlugusią santokas. Beata Vilkina, dėl tamsiodžio mylimojo tėtis buvo manęs išsižadėjęs. Blemba, nu čia yra wild, čia yra wild. Ok, tai vat grįžtant, ar ne, turėjai traumą, ar nebebuvo galimybių po jos pasilikti dar Lenkijoje? Kaip pasakyt, man taip ne tiesiai, bet per aplinkui biškai pasakė, kad sako, tau kiriam metam užsidarė rinka, šitą nesrealį po tokios traumos, po kryžminių, dviejų metų kažkur reikia, kol pilnai grįžti į savo pilną formą. Čia statistiškai tai paimta vieniem anksčiau, kitiem vėliau, bet realiai ten, kol tie motoriniai visi įgūdžiai sugrįžta jau tavo geriausia būsina, tai užtrunka kažkur irgi nuo traumos kabimo, ten metus nežaidė, to dar metų, taip sakant, grįžimų į formą. Tai, na, man kažkur tiek ir užtruka. Tai visi, na, klubai nerizikuoja, jie, taip sakant, laukia. Tai aš irgi, kai atsuko atgal, na, tai realiai man ir kažkur reikėjo dviejų metų, kad aš sugrįžčiau vėl į savo formą būsiu. Nes, na, pirmus metus irgi tik grįžau po traumos, dar an emocijų, taip sakant, sužaidžiau. Kažkiek dar ten ir treniruotis, kai atrodo, po to žiūriu dobėje ir viskas jau atrodo, kaip nebesugebu, taip sakant, to daryti, ką anksčiau galėdavo, tai na, tiesiog reikėjo laiko. Tai realiai tie metai Vėtro ir Šiauliuose buvo tokie atsigavimo, tu ten žiūriu, taip nedaug ir žaidėjai. Taip. Tai atsigavimo, ten irgi buvau darbo kaip tik dvigalio traumų gavęs, tai na, irgi toks kaip pristabdydavo tokie dalykai vėl sugrįžti. Tai. Nes na, jeigu su tokia sunkia trauma gauni, tai kažkiek atsiliepia, kažkur kompensuoja kiti raumenys, pas mane ten buvo dar su komplikacijom, neišsitiesdavo koja, na, ten, taip sakant, nepraėjo labai gerai operacija, nes nebuvo paruošta koja iš tikro operacija dar irgi ten, dėl reabilitacijos, ten, nu, tais laikais kokias nereabilitacijos dar būdavo. Tai iš tikro, po to, sakau, po dviejų metų kažkur jau geriau buvo. Tai jau, kai į Vilniaus Žalgirį atvykai, jau buvai pilnai sugrįžęs į tą tikrai į save. Taip, jau aš manau, kad jau tenai vėl demonstravau, taip sakant, tą futbolą, kuris ir mane tenkina. Tai nuo ten vėl jau galima tada skaičiuoti, taip sakant, kad pikė buvau. Šiaip tas etapas Žalgirį toks bene ilgiausias, ar ne, karjeroj, 6 metai praleisti komandoj, tai tas klubas įsivaizduoju ir dabar, ar ne, toks pakankamai artimas. Tai praktiškai aš dabar galvoju, 20-ais, man atrodo, pradėjau, užbaigiau 2019-ais, bet jau su pertraukom Kazakstane, taip sakant, ten keliom. Tai nu, jeigu karjera, tarkim, 15 metų kažkur buvo, nu, tai daugiau negu pusę laiko kažkur Žalgirį. Tai, nu, manau, svarbiausias klubas mano karjerai buvo.
kokie atsiminimai yra likę iš tų laikų, nes buvo ir titulų, buvo ir tikrai solidžių pasirodymų Europoje, aišku, sistema buvo kita, tai patekti į grupes nepavyko, bet, bet tie metai tokie, nu, tikrai Žalgirio, sakykime, atgimimo prasidėjusio. Iš tikrųjų, iš įspūdžių kaip karjeros, na, tai iš tų tokio adrenalino gavimo, tai, na, Žalgiriui buvo geriausiai, nes, na, titulai, taurės, visi iškovoti, taip sakant, jau, jau po to tampa, kai eilinė diena ofise ir nebegauni to tokio pasitenkinimo. Tai po, po kiek titulų dingo tas pasitenkinimas? Na, aš dabar galvoju, po kiek čia, po gal kai trečias, gal kai antras dar vis tiek, antri titulai vis tiek, užtikrimui, taip sakant, kad jau... Nu, apgynė, ar kart, ne? Jo, apgynė, nes turi apginti, jau po to jau kai trečias, ketvirtas, penktas, jinai jau tada, jo, tada jau, jau kaip, kaip įlinė. Nežinau, Arūnas, kur galėtų irgi pasakyti. Kiek pas tai su ekranu. Ne, kaip pirmą laimėjom, aš po to išvažiavau. Ne, išvažiavai po pirmą. Taip, taip, taip. Ten buvo supertaurė, supertaurė, čempionai ir taurė. Jo, tai nebuvo tiek daug, tai... Nu jo, bet po to, po, po kelių, po to jau praranda kažkaip tokį, nebent pajauti kažkokią konkurenciją vėl didesnę, tada, tada vėl grįžta tas jausmas, bet jau po to, na, tu nori, nenori, bet tada tik Europa buvo, kaip čia pasakyt, siekiamybė, bet tokia sistema jo buvo tokia nedėkinga, kai tu lauki, lauki visus metus tų rungtynių. Vienas pralaimė ir viskas. O kas antri treti žaidžia po, po keturios rungtynės? Nu, į vieną praeina. Taip, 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 taip. Tai va, užsiminė, ar ne, kad nu, nedaug tų siekiamybių buvo, likėjau paskui po tų titulų. Tai ar susiję tai su tuo, kad buvo išnuomotas į Kazakstaną? Ar čia buvo tokia, kaip, nežinau, naujų iššūkių ieškojimas, ar, ar labiau tiesiog, kad klubui galbūt buvo patogiau? Jo, jo, tai čia buvo mano, mano iniciatyva, tavo, taip sakant, taip, nes, na, kaip ir sakiau, jau po to toks kaip ir komforto zonai gaunasi, nes na, viskas gerai, namai, čia žaidi, čempionai, visus metus, taip sakant, laukia tik tų dviejų rungtynių ir na, tokios nebėra tokios motivacijos. Ir plus po to supranti, kad na, kiek ten man buvo 27, 28, aš nežinau, bet jau supranti, kad toj karjerą jau baiginėsis, tu čia dar neparagavai vėl, kaip ir norėsi legionieriaus donos paragauti, tai na, kad nebūtų tokių nuoskaudų, taip sakant. Tai, ten žinau, kad viskas gerai Žalgiriui bus, tai ne, nebuvo to tokio, kad, kad čia reikia padėti ar dar kažkas, nes na, iš, iš asmenės jau pusės tada norėjau, taip sakant, dar paragauti legionieriaus donos. Šiaip pat įdomus tas, ar ne, Arūnas, matau, nustebo, kad buvo išnuomotas. Šiaip toks, nu, kaip sakyt, retas atvejis, kad Lietuvos klubas skolintų žaidėją į, va, tarkim, aukščiausią Kazakstano lygą, na, ar bet kur kitur į užsienį. Dabar, aišku, ar ne, tuos jaunus Gamuličius buvo paskolintas, dabar Ademo Dainava paskolino, bet šiaip, principe, toks, nu, pakankamai retas reiškinys. Taip, bet antrą kartą jau buvo parduotas. Na. Jo, tenai, kai antrą kartą, tai, tai, tai jau pala, buvo išpirka. Buvai paskolintas ir Tiš. Ir Tiša, taip, taip, taip. O paskui... O po to Jokžetpes. Aha. Už, už metrų, už, ar už pusantrų. Kažkur aš važiavau, tai jau tada buvo pardavimas. Bet ten irgi ne, nesusiklosė taip, kaip turėjo, nes tikslas buvo išlikti lygui. To klubu, klubas neišliko lygui ir, ir viskas jau po to grįžau į Žalgirį. Mm. Mums čia Arūnas yra daug dalykų pasakojęs apie Kazakstaną, apie jų įdomybės visokias ir panašiai, tai kas tau nuvykus ten buvo, nežinau, labiausiai neįprasta? Nežinau, kažkaip visi, visi pasakodavo apie tas kelionės ilgas, bet pas mane tų kelionių ilgų nebūdavo. Kažkaip sėdė į lėktuvą, 2 valandas ir jau kitoj, taip sakant, kitoj vietoj, visą laiką dieną prieš rungtynės nuskrendė, tai kažkaip tais atstumais visi gazindavo, bet nieko nebuvo, aišku, na, kultūra. Kultūra taip skiriasi, kur, na, jau, jeigu jau Lietuva buvo vakarienti šalis, taip sakant, jau modernu, viskas modernėja, gyvenimo lygis gerėja, tai ten, ten nėra viduriniosios klasės, labai mažai iš tikrųjų. Ir arba tu labai, taip sakant, turtingas, arba tu, na, žemiau nei vidurnioji klasė ir na, tas, tas matydavos, taip sakant, ir, ir miestuose, visur infrastruktūroje. Ten na, tos grįžimas galbūt kartais būdavo 10 metų atgal, bet tarkim nuvažiuoju į sostinę, nu, tai ten dangoraižiai, kaip vos ne Dubajus, taip sakant, tai na, ta tokia labai didelė atskirtis. Iš tikrųjų, na, Raunas, man atrodo, irgi galėtų
papasakoti. Šiandien Jorgį klausom. Ja, tai man kas įstrigdavo tas, bet iš tikrųjų tai neturėjau visiškai jokių problemų adaptuotis, nes na, vis tiek visą koncentraciją į futbolą, tai iš tikrųjų man tas patiko, kad va, ten išvažiuoja ir gyveni legionieriaus gyvenimą, kai nu, eini tau vien tik futbolas galvoja. Na, Lietuvoje tai vis tiek kažkur čia kažkokie reikalai ten buvo. Šeima, draugai, ten, vis šeima, tiek. Jo. Tai tokio daugiau galbūt plaškimuose ten, nu, koncentracija tik į futbolą ir man atrodo, asmeniškai vien ir buvo geriausių metų mano ten, būtent Kazakstane. Sakant, jau tada ir rinktiniai pastovė žaisdavau, Kazakstane pastovė žaisdavau, mes ten ir tada po ilgos pertraukos ten su tokiu biudžetu laimėjom trečią vietą, tai jie ten po ilgos pauzės labai pavaldaras. Jo, pavaldaras. Nes jie po kelių metų bankrutavo. Taip. Ar spėjai pasimt pinigus? Aš spėjau, jo. Aš dar spėjau. Jo. Po to, man atrodo, dabar galvoju, Marko Tomičius išvažiavo iš Žalgirio. Ir nespėjo. Ir nespėjo, jo. Ten didelis skolas jo buvo, ten, kai po to išgirdau, kokias... Ten agentam buvo. Kokias algas, jo. Tai, ne, ten iš tikrųjų yra pavyzdys, kaip nereikia valdyti klubą. Tai va, ten labai gerai, taip sakant, nuvažiuoti mūsų vadybininką, pasižiūrėti, kaip nereikia, kaip visa sistema yra kokia. Bet Kazakstane taip stabiliai, kas porą metų... Kažkas bankrutuoja, kažkas ateina, kažkas krenta. Keičiasi meras miesto ir viskas. Ir iš dalies ir yra ten per didelį pinigai mokami, kad taip. Iš miesto biudžeto visą laiką, aš kaip sakym, juokdavus, kad nu savo, kam čia jūs mokat tiek, kam aštuonis legionierius jėmat, jeigu penki gali žaisti tris ant suolo sėdėti, paimkit penkis šiais metais ir pasidarykit dirbtinę aikštę, nes už trijų legionierių algą galim pasidaryti dirbtinę aikštę stadioną. Tas pats Aktobė, kur nu, čia daug iš mūsų žaidusių, ta prasme, žaidžia miesto stadionė, va, kaip žemynos, ta prasme, ir dar danga tenais ne visą dažnai būdavo iš mokyklos to lango filmuoja, atsidaro ir filmuoja, o atlyginimai būdavo mėnesinį ir po 50 ar po 40, ir neturi aikštės, neturi stadionų, ir tai va nepaimk trijų legionierių po 400 milijonas laisvų, vienus metus tik tai. Bet esmė, kad tu ateini duoti rezultatą, nes neduosi tave išmest, ir toks ratas užsuktas gaunasi. Bet tai čia užsiminėjai, kad miestai duoda labai didelius pinigus klubam. Tai čia tik miestas ir moka? Tik miestas. Man atrodo, vienas privatus klubas, tik tai Kairatas. O Kairatas, bet jau pasodino į tą. Jo. Bet ten irgi, kaip ir privatus, bet ten prezidento... Ne, per, Barambajevas, jo. Tai dabar jau nebe, jau dabar ten sunkiau, bet čia miestas ateiname. Tai, ir lygiai taip pat, kaip ir kalbėjau dėl praeitam podcast'e, dėl Šimkaus. Mhm. Tai kaip užklausė tada jo pas miesto mėra, klausė, ar sutinkam mokėti ten tokiam futbolininkui, ten turbūt ir Vikiti Vėdė tai daro, ir ar nesutinkam, ir nu, kaip pateikė tam. Ir, tai mane iš tos, iš Aktobės ir miesto meras ir išmėdės. Per didelės atlyginimas, per mažai naudos. Nu, ir viskas. Nu, sakė, nepatikai merui. Okei, okay, nes aš įsivaizdavau, kad nu, irgi tiesiog parama kaip ir nu, čia Lietuvoj, miestas mm-hmm. kažkiek skiria, ten keli šimtus tūkstančių. Ne, ten dideli pinigai. Ten bandė, man atrodo, vartyšis buvo pas tave, man atrodo, ten buvo gamyklų kelią, ten bandė, buvo kažkas ten bandė, bet ten jis buvo turbūt 20% nedaugiau, ten bandė, bet čia toks pabandymas, parodymas, nu, pabandė su tuo ir už dviejų metų užsidarė visus. Nes ten kažkaip irgi buvo, kad man atrodo, pagal įstatymą kažkurio momentu negalėjo legionierė mokėti iš biudžetinių. Tai mum mokėdavo tėvą remėjai, taip sakant, o vietiniam iš čia gal, bet tik tai vienas jūs tos žymesnis ir buvo, kuris su... Kažkaip, aš nežinau, man ten irgi, kiek čia ta tiksli informacija, nes, na, ką išgizdau tą skonis. Kažkaip ir būdavo, kad vaikščiodavo algus skirtingų metų, lyginėlį vienu metu pervedavo, bet čia gal pas mus tiesiog būdavo. Tai, Arūna, jeigu meras dar Aktobiai tas pats, tai ten nesi persona non grata, nelaukiamas. Kokioj pozicijoj? Ne, apskritai, į miestą. Ne, man jis nesėjimą atrojau. Ten po truputį situacija gerėja, iš tikrųjų. Bet aišku, na, man kartais gaila būdavo matyti, kaip toki pinigai, taip sakant. Taip, va čia va tas ir, jo, taip. Tai iš tos. Bet po truputį jau gerėjo, jie ten tą infrastruktūrą, po truputį taisomės. Nu, jie sumažino tuos ir atlyginimus, jie sumažė. Ženkliai ten sumažė. 3-4 kartus, pavadinkim, nuo mūsų laikų. Taip. Ir, nes, nu, tiesiog suprato, kad, kaip sakyti, nu, taip. Aš kiek tekdavo matyti ir labai, ten pas jos stiprus kovotojai yra.
Iš tikrųjų, tai jau tie kovotojai labai dažnai spaudoj pasisakydavo apie futbolininkus, ja. Kad ką čia futbolininkai tiek uždirba čia, o pralaimė ten prieš tos ir tos, tai taip toliau, tai, na, tai būdo daug kritikuojami ir po truputį, man atrodo, turėjo savo. Aš vieną kartą atsimenu, ten bišis trener buvo susipykęs ir vienas rungtynės ant suolo pasodino mane, tam taldykė. Sėdžia ant suolo tas rungtynės. Ten tas iš kitos pusės, tas kaip nuo suolo stadiono, tai tribūna baisė, tenais kažkoks vamzdžiai stovi. Sėdžia, nu, ten tas už nugaros, nežinau, ten 700 tų žiūrovų. Tas futbolas, nu, ten per aikštę buvo, tai, atsimenu, man atrodo, pavasarinė tokia bomba. Yeah. Ir su savo valgą, ta prasme, tokius pinigus moka, sėdžiu savo ant suolo ramiai, net nepergyvenu ar žaidžiu, tai padarys gynėjas tą klaidą, kiek pakeisiu vėl atgal. Čia buvo vienas rungtynės, bet tas vienas rungtynės sėdėjau ir galvau, tokia nesąmonė, ta prasme, už tokius pinigus sėdžiu šiandien ant suolo. Aš galvoju vieną, jeigu lyginant, taip sakant, ne kaino kokybę, kaip čia tai pasakyti, bet vieną... Santykį. Jo, bet vieną pelningiausių lygų Europoje, o tuo metu buvo. Kazakstanas. Jo, taip, štiko, nes jeigu lygintume ten, nežinau, Ispanijos lygą, tai nustebtumėt, kad, taip sakant, tam Kazakstane, jeigu imti gal ten vidutinius atlyginimus, na, dažnai tai po to, nebūtų didelio atotrukio ten. Tai kai būdavo, čia kokie bus turbūt 18 po Kazakstano, kaip jau užsidarnėjo pinigai ir po to, va, kaip grįžau, kažkaip pradėjau ten vis, daugiau domėtis ir buvo serija A futbolininkų atlyginimai, kur Dela Sport, kas ten publikuoja. Mhm. Tai va tų apastinių komandų, tai būdavo, kur ten Monza, ar kas ten būdavo, po 300 gauna 400, ta prasme, žaidžia seriją A lygui. Kazakstane nuvažiavė, sėdžiu ant suolo su tokia ilga. Nu, ne, tas varžybas sėdėjau su tokia ilga. Ir tu supranti, kad, ta prasme, nu, serija A, ten žmonės jau pasiekė, ten topai, jau ten lygis, ir Kazakstane tau sėdė savo. Gal dėl to ir mažai gauna, nes... A, vieną. Va, valgį. Tu serija A, kam tu čia mokė, tu pasiekė savo svajonę, Kazakstane tu kenti. Ne, bet serija A lubos yra didesnė žymiai. Nu, taip. Taip sakant, serija A, na, ten... Ne, bet santykis to kokybės ir pinigų, tai čia buvo, aš manau, tuomet net Azerbaidžanas, ten, sakyčiau, nesiektų bendro lygos vidurkio, nes... Jo, ten toks buvo. Taip, taip. Georgai, kumisą ragavai? Arklieną valgiai? Kumisą ragavau. Arklieną irgi po to tik sužinau, kad arklieną valgiau. Nes, nu, irgi kažkaip nelabai linkęs valgyti, bet jo, teko ragauti. Nes, na, sako, čia paragauk, čia mūsų vietinis, kažkokia mesytė. O, galvau, kad ten avieną, man atrodo, yra, bet pasirodo arklieną buvo. Nes jie ten mėgdavo ir gerūnas gal paskudo. Jeigu nesiseka, tai nei bažnyčia, bet jie ten ima ir tą aviną skerdžia aikštį. Yeah. A, ir Kazakstane taip daro? Taip, taip. Tai čia Kazakstane. Tai čia Kazakstane, tik ir aš nežinau, kur Kazakstane. Rusijai daro. Biličką pasakojo. Tai čia, ai, man Mahačkalo, jo, Mahačkalo, jo. Tai ten jis taip, čia prieš kiekvieną, netgi Nina pas mus būdavo, prieš kiekvieną sezoną. Prie kampinio gairelės atveža tą apspangusį kojos ryštos. Ir ten visi sutupė, legionieriai dažniausiai toliau tupė. Ir perpjauna tą gerklę, į bliūdą nuleidžia vandenį. O aš vieną ir istoriją girdėjau, kad tas, kai pradėjo leisti tą kraują, tas avinas atsigavo ir pradėjo bėgti. Aiks. Ir pradėjo prasakioną gauti ir į stinklą įbėgo, į vartų tinklą ir tada jį pagavo. Aš kažkur iš anksčiau čia iš tų metų pasakojo. Jo, ir tai negreitas, ne? Ne. Mano laikais legionieriai likdavo rūbinėse. Jos, ta prasme, kas ne, aš mačiau, ten serbai nusisukdavo, aš tiesiog nu, pažiūrėdavau, ta prasme, kaip čia visas tas serbai sėdavo nugarą į tą avino pjovimą. Ir po to šitą avino mėsos padarydavo vakarienį. Ai, gali būt, nes aš atsimenu, aš tai likau rūbiniai, ten irgi keli legionieriai liko ir po to tik taip pamačiau, kad... Na, ir dar atveža įsiu tačkui, va taip atveža tas avinas kojas surištas. Jis būna kažkas apspangintas toksai, gal prieš tai buvo, kai nesurištom kojom pabėgo, tai dabar surišinėjo. Tik tai man įstrigo, kad žaidėjai grįžo kruvinais būtis. Ai, pasitėpa pravi. Jo, pasitėpa, kad na, sėkmė būtų. Okay. Čia jau toks ritualas, toks vienas iš keistesnių. Koks komisos konis, kad iš viso? Čia kas skaitas yra? Kažkas tarp kefyro ir... Arklio, kažkaip. Arklio pienas. Aš ten labai nesigilindau tuos ir... Jo, jo. Toks rūkštus kažkas tarp kefyro. Toks kaip, dar dešra būdavo tą arklio kokie tenais. Na tu jo, va. Kur sakė, man taksistas sakė, tu ragavai tuos, nes po to va. Sakau, ramiai, sakau. Bet jiems čia šventas reikalas, aš atsiminu, man pasakojo su Duvos laikais, kaip
čia Burnas grįžo, buvo išvažiavęs Kazakstaną ir grįžo atgal į Marijampolę ir jisai turėjo du lagaminus ir vienam lagaminė tik arklieną, ten rūkyta, visokia kažkokia. Ir buvo ir dingo tas lagaminas, tai sako, visi buvo sukelti ant kojų. Ir suduvos stafas, kad jūs privalot gauti ir oro uostas. Tai nebuvo ieško gal savaitį laiko, atėjo po savaitės laiko, tai įsivaizduokit, mėsa lagaminė. Sako, gerai, liuks, ir viskas suvarta. Ten tai kažkaip džiavinta tame, man atrodo. Jo, yra ta viena džiavinta, jo, ten yra ten kokie, tas bišparmakas. Jo, kokie keturi patiekalai penki yra, jo, kurie. Aš Liuksemburgą valgiau arklieną. Nepatikama. Žinai, kaip su arkliena yra, aš irgi kelis kartus valgiau labai gerai, kur labai skanu buvo, po to buvo, kur valgiau nepatiko. Aš manau, kad nuo to pagaminimo, nes ten, kur valgiau pirmą kartą, Almatoj labai ten prie centrinio tam stadiono tokia yra, kavinė gera. Ir patiko, po to kažkur dar kažkur kituose miestuose ir jau nebepatiko, ir jau nebėragavau. Bet... Jis priminė jautieną, jinai primena, bent jau man kažkai priminė, kai aš valgiau. Kietesnė tik tokia, man atrodo. Kažkas panašaus. Dar aš atsimenu, kažkada klausiau Belė Ledinovo podcastą, jis ten buvo svečias pakviestas ir jis pasakojo apie Kazakstaną, kaip su riteriais važiavo ir sako, Kazakstane jisai žodžiu skundės, kad dėl odų, sako, neįmanoma buvo su odais. Tai norėjau paklausti, ar pačiam buvo tas? Pavladarė buvo tas įvykis, tai kad vaizdingai tai pasakytai, į treniruotės kokią savaitę vyr treneris ateidavo su bitininko kostiumu. True story čia. Tikrai istorija, su bitininku ateidavo, čia tau sudėdavo, nes neįmano būtų. Nu, gerai, žaidėjai ten bėgioja, prisivalgo, aišku, pakosėja. Aš atsiminu, ir šunį ten buvo atsivežęs. Tai nes šuns, taip sakant, įbėgi greitai, 5 minutės, tada greitai ir grįžti. Bet tada gal kokią savaitę gal ten buvo, nes kažkaip pas juos ten ar potinio tos lagiai, žodžiu, ir tie odai ten prie upės, žodžiu, jie bazuojasi ir kažkokia kompanija jų laiku nenupurškė. Nes turite nupuršti, išnaikinti, kad jų nebūtų. Tai, nu, žodžiu, buvo taip savaitė, bet po to žiūriu, gaunu SMS-ą, šiandien vakare neikite iš namų. Mats vakare lėktuvėlį skraido, ten papylė tų chemikalų ir, taip sakant, visi dingo jau tada. Okay. Svarbu laimingai baigės. Buvo, jo, tas teko patirti. Na, Lukai? Gerai, tai dar grįžus iš Kazakstano, jau ta karjeros saulėlydis, ar ne, ten Vilniaus Žalgirį grįžai, bet praktiškai nebežaidėjai, dar buvo Vilniaus Vytis, tai nežinau, atrodė visiems, sakyčiau, nu, ne visiems gal, bent jau man asmeniškai, atrodė tokia, kaip ir pats minėjai, ar ne, po tų kone geriausių metų Kazakstane, toks staigus smigimas žemyn. Traumos, ar ne? Traumos, taip, tai iš tikrųjų ta koja, taip sakant, priminė, ne visos karjeros metu, bet po to pas mane, jeigu tų smulkių traumų... Tai čia ta, kur kryžminiai buvo? Jo, kryžminiai, tai po to nuo kažkur kitur kompensuodavo, ten irgi būdavo krūvė, aš iš tikrųjų dėl ko ir nuėjau į atletinį rengimą, nes supratau, kiek daug būdavo, kaip pasakyti, neteisingų dalykų daroma, tuomet, kai aš treniruodavau, nes na, būdavo perkrūviai dideli, taip sakant, nesaugomi žaidėjai, nieks nematuojama, na, tiesiog iš akies, taip sakant, tai kiek čia bėg, nu, bėg dar bėg, tai va, tai jokio nebuvo krūvis stebėsinus, taip sakant, ar gerai jautiesi ar ne, nes ten kiekvienoje treniruoti, kiekvienas žaidėjas gali labai skirtingai nubėgti ir per rungtynės, tai na, pas mane buvo virškrūviai iš tikrųjų. Pas mane buvo virškrūviai dideli, nes aš ir pats mėgdavau papildomai. Taip sakant, treniruotis daug ir na, niekas to nestebėdavo, na, o pats, kiek taip sakant, kol gali, kad jauti dar, nu, tai dar ir treniruojas. Tai va, ir na, iš tikrųjų tas pakišo koja, nes iš tikrųjų tas didžiausias traumas visas gavau, kai buvo virškrūviai. Virškrūviai arba na, kažkas negerai buvo rengime, nes netgi ir pirma Lenkijoje trauma tai atsitiko ten tokiu kurioziniu truputį būdu, nes kaip ir klubas davė atostogas, 5 dienas, sako, viskas gerai, čia daug žaidėjai dabar palsėk, sakau, ar galiu į Lietuvą nuvažiuoti, gali, nuvažiuoju į Lietuvą, ten, taip sakant, turėjau 5 dienas laisvas už 2 dienų skambutis, sako, grįžk, nes žodžiu, taurės rungtynės prieš Legiją žaidžia, jie planavo žaisti antrą sudėtim, taip sakant, viskas gerai, mes šiandien registruosim iš pirmos, jie pirmas kažkaip rungtynės gavo nemažai ir sako, nu, jau grįžk, viskas reikia, tavęs čia turim vėl, žaisim startinį, nes ten spaudoj, kažkaip spaudimo jie gavo ir taip toliau. Aš po kelionės, tiesi į prieš rungtynę treniruotę, iš kelionės iš karto iš mašinos, 10 valandų, į treniruotę iš karto ir sekančią dieną rungtynės.
Nu, tai ten nesąmonė, po 4 dienų laisvų, tai iš karto, ten, aišku, ten ir kontaktinė trauma buvo, savas vartininkas, taip sakant, bėgom su polėju, tai vartininkas ne polėja nunešė, bet man kelia kryžminė. O polėjas prabėgo toliau? Polėjas įmušė į vartį, po to priešlėgė, žaidėm dar, aš galvoju, kažkoks vavžininkas, man atrodo, jis po to gerą karjerą turėjo. Tai, tai nu, ir to pasekoje, po to irgi buvo dar irgi tokios kelios traumos, kur irgi, kaip pasižiūrėjau, tai, tai buvo virškvai, ne palaipsniui įvestas žaidėjas, bet, na, taip sakant, įmestas ir tu arba išplauks ar ne. Tai čia irgi yra tokia metodika, anksčiau labai populiari būdavo, kai, taip sakant, duodami didelį krūvį ir, taip sakant, išgyvena stipriausiai. Kas yra kažkiek, kas, tie, kurie yra sparesni traumom, jie išgyveno, tie, kurie, na, taip sakant, turi kažkokių problemų, tai dienai, tai, na, tai greičiausiai gaus traumą. Okay. Labai sunkus buvo sprendimas baigti karjerą. Jo, nelengvas, iš tikrųjų. Iš tikrųjų nelengvas, nes norėjusi. Dabar va nesinori man kažkaip. Jau dabar supratau, kad ne, taip sakant, viskas čia gerai, viskas plaipsniui, bet tuo metu taip. Iš tikrųjų po Žalgirio dar buvo toks tie metai, kai, na, ten Vytė, aš jau neskatau, kad ten jau žaidžiau, nes ten nei tų treniruočių buvo, nei kas, nes ten jau grinai į trenerio darbą buvo panėręs, nes prasidėjo visi UEFA B, UEFA A, atletinio rengimo kursai, studijos Barcelonoje, ten visi įmanomi kursai internete, kuriuos tik tai radau, tai, na, pastovai buvo, taip sakant, mokamasi ir gaunama ta informacija iš teorinės pusės, nes aš iš praktinės pusės, taip sakant, turėjau futbolinko karjerą, viską mačiau iš vidaus, man reikėjo iš atlenio pusės teorinių daug žinių, tai jau ten buvo įėjimas į teorinės pusės. O futbolinko taip, tai iš tikrųjų po Žalgirio dar buvo tai, tokių pasiūlymų, Bangladešai visokį, tas pats Kazakstanas, man kažkiek ten reikėjo išlaukti 2 mėnesius ir kaip tyčia gavau 2 galiovą antrą traumą ir na viskas. Tai taip sakant, tos traumos pačios sudėliojo, jau kada reikia baigti, nes jau kai jų per daug, jau vadinasi, kad jau viskas. Nes paskutiniai metai iš tikrųjų Žalgiriai buvo tokie per skausmus. Iš tikrųjų, kiekvienas apšilimas darytas, taip sakant, kol tas kelias neišyla, na, jį skauda pastoja, nes jau ten tas, kaip paskait, vos ne kaulas į kaulą liesdavosi ir ten visokios atogas formuodavosi. Jau, na, jau, taip sakant, jau į krūvį didelių negalėdavo atlakyti, man turėdavo būti pritaikyta individuali programa. Jau. Taip sakant, jeigu dar norėčiau žaisti. Jau taip sakant, kaip visi nebegalėdavo, dėl to na, ir yra tas, kad kai kuriems žaidėjams irgi ir dabar yra lygoje tokie žaidėjai, kuriems reikia individualaus požiūrio jos. Jeigu jos paleisi su visais, na, jie ten kas mėnesį bus, ne kas mėnesį, bet na, bus trumoti, taip sakant. Minėjai, kad jau pastovus tie skausmai būdavo, dabar vis tiek esi fizinio rengimo treneris, vis tiek tenka judėti ir visai nemažai kartu su komanda. Jaučiasi kažkokie padariniai dar tų traumų? Nu, kažkiek gal pačioje eisenoje bėgime, taip sakant, aš maratono nebėgioju, bet ne, dabar nėra, nes esmė buvo didelių krūvių. Po didelio krūvio, po per didelio krūvio. Na, nes iš tikrųjų, jeigu palaipsniui, į, taip sakant, įvesti, tai nieko neskodėtų, viskas gerai, bet kai, taip sakant, duodama per didelius krūvius, nei tai dieną tu gali pavežti, na, tai tada ir skauda. Tai. Bet šiaip tai ne, tokių padarnių kažkokių nelabai yra, nes tie krūviai yra reguliuojami, dabar pasireguliuoji, taip sakant. Su Bangladešu, jeigu būtum išvykęs, būtum įgyvendinęs vieną iš Arūno svajonių, pažaist kažkur ten Azijoje. Azijoje, nu, tai Arūnas praktiškai Azijoje žaidė, nes ten dėl vieno miesto Kazakstanas skaitosi Europai. Taip. Atirau, man atrodo. Taip. Šiaip, nes didesnė dalis tai Azijoje, taip sakant. Tai praktiškai jo, ten kaimynai į Kiniją, su Kinijos siena. Tai, na, tai iki Kinijos ir buvo 200 km. Jo, tolimiausias taškas. Miestas nuo Lietuvos. OptiBet, lošimo automatai, OptiBet! Dalyvavimas azartiniuose lošimuose gali sukelti priklausomybę. Ką, gerai, pereinam turbūt prie apžvalginės dalies, ar ne? Pradėkim turbūt nuo karščiausio įvykio. Vilniaus Žalgiris pateko į antrą UEFA čempionų lygos atrankos etapą. Išvyko į 2-1 įveikė Šiaurės Makedonijos čempionus. Tai kokie įspūdžiai atrodė, kad rungtynės labai panašios, sakyčiau, į tai, kas vyko Vilniui. Irgi atrodo, lyg Žalgiris ir geresnis, lyg ir turi progų, neįmuša, jau žiūrėk, Struga turi progą, Struga įmuša įvartį ir jau atrodo po truputį ta europinė, sakykim, ta didžioji svajonė blėsta, bet labai greitai Žalgiris sugebėjo susitvarkyti, atsistatyti ir galų gale laimėti. Tai ką jūs vakar matėt žiūrėdami rungtynės? Aš kai ir sakiau, man priminė tos rungtynės, aš vakar dar susikapojau su Tadu, nes man tos rungtynės priminė
Balkanį tas rungtynes anais metais, kur irgi nesiklyjavo tas nei namuose, nei išvykoj, bet buvo rezultatas teigiamas, bet aš kažkodėl vadinau Pjuniku. Ir tada sako, prie ko čia tas Pjunikas? Sako, nu taigi blemba, irgi sunkiai buvo, sako, aš nesuprantu tada, ir mes atsimdavo susikapojom, ir tik šiandien atsikėl, aš galvoju, blemba, koks Pjunikas, tik čia Balkanį buvo. Nu, žodžiu, man tai buvo, kaip tik čiatinau tuo metu su Vorobjovu, tai Vorobjovas irgi žiūrėjo, sako, nu, aikštė, tai sako, tragiška. Sako, ten žiauru buvo, kas ten vyksta. Ir šiaip, aš nežinau, vat, Lukas gerai pasakė, labai priminė pirmas sunktinės. Ir man tai pasirodė, kad jie labai norėjo to greito įvarčio. Jie ten labai lindo strugą, bandė krist baudos aikštelį, prie aikštelės. Žodžiu, darė viską, kad pasidarytų tą įvartį, bet jo, kažkaip tais... Buvo sunku žiūrėti pirmą kėlinį. Man trumpam tik buvo toks samišis, taip sakant, kai jie įmušė tą 11 metrų baudinį, tai trumpam pagalvojau, nejaugi čia taip ir, taip sakant, dabar įkrepštysi autobusas, bet iš tikrųjų va, tada iš pozityvios pusės Žalgiris labai, na, nenustebino, bet parodė savo pozityvę, nes atrodo, kai jiem reikia įmušė. Ir tas pirmas ir antras įvartis tada atrodo taip kažkaip lengvai įėjo, nei ten kažkokios... Gal buvo galima ir anksčiau? Gal buvo, aš va, to ir nesuprantu, jo, tokios rungtynės klampios ir tiek ir Vilniuje, tiek ir išvykoj, kur, nu, atrodo, nėra to pranašumas kaip ir yra, bet jis nevirsta įvarčiais. O priešinko komanda irgi turi tą savo progas, pusprogis ir atrodo... Nedaug dėvė ten kažkokia menka klaida gynybų ir tave nubaus. Tai ir tų klaidų ir buvo, tenais dar prieš 11 metrų baudinį, iš kiek iš pusantro metro, vienas prieš vartus virš vartų dūrė, tai... 5 minutę, aš, man širdis į kulnus nukrito, ten jau visiškai pasirideno ir tas kaip dėjo, tokį tėvišką. Aš nežinau, kur jūs žiūrėjot, per ką aš buvau radęs per YouTube'ą, ten Mateičio TV kažkoksai tais. Nu, tai čia tas, kur ir pirmas rungtynės transliavo, kur kalbėjo manam patrašė. Aš žiūrėjau, man priminė kokių 96 metų įrašą, man ten mirguliuoja, ten prasta kokybė. Kazakstane. Kazakstane, jo. Toks jausmas, kad keliavau laiku, dar tas stadionas toksai. Šiaip dar pasižymėjau apie tai, aš nežinau, ten gal mikrofonai buvo prie pat pietų ketvirtos padėti, bet tie 16 žmonių girdėjosi geriau negu visas stadionas, tai gal ne tik mūsų fanai ateina, žinai, tu, nu, pas mus yra tas gajus mitas, kad pas mus Lietuvoj fanai ateina pasižiūrėti kaip į spektaklį. Ir tarkim, ten sėdi, paploja, tai ten absoliučiai tas pats buvo, ten tikrai nieko neįsiskyrė, ten ties ir gali, tik ant galo ten, man atrodo, struga, ten pradėjo rėkti, ten, man atrodo, lygintų rezultatą, bet šiaip tai nieko gero. Apie Antalį, aš, kai pamačiau Antalį startą, ir Golubicka, mes biškį su Luku aptarėm, bet jūsų nenustebino tie pokyčiai. Nes, pavyzdžiui, nu, kiek aš girdėjau, tai Antalis sako, man dar reikia kelių savaičių įsibėgėti. Čia girdėjau realiai vieną savaitę. O čia tu dedi jį startę, tai nejaugi ant tiek Arnis prastas variantas. Ar čia Antalis per tą laiką sugebėjo pagauti ritmą? Kaip galvojat? Galbūt ir trenerio kažkokį taktiniai, kaip pasakyti, sumanimai, bet, na, Antalis ir nežaidė visų rungtynių, tai galbūt pagalvoja, kad geriau, taip sakant, pažiūrim, kiek tu turi fizinių resursų, nes jisai klasę turi, tikrai, tai, o jo ir fiziniai resursai, iš tikrųjų, kai anksčiau žaidė Žalgirina, tai, man atrodo, to aukšto intensyvumų buvo vieni didžiausių komandų, tai jis to ir pasižymėdavo, bet, na, aš galvoju, tiesiog bandė nuo pradžių, kad pasižiūrėti, kiek ištems, nes aukštos klasės, matyt, treniruotės įrodė, kad ta klasė dar veikia, tai bandė nuo pradžių. Okay. Galbūt ir taktiniai kažkokį trenerio, kad nustebinti varžovą. Nustebino, bet jisai tuos du smūgius jis turėjo momentus. Jis pradžioj ten 2-3 kamuolius prarado, tai buvo toks klausimėlis, ar čia dabar gerai padarė treneris ar ne, bet po to jis įžaidė, nebepraradinėjo ir tuos į savo, nu, taip neįmušė, bet per tą laiką, kiek buvo, du momentai. Nu. Tenkiam šeštą minutę labai gerą turėjo, kai Paulius Kendišas permetė ir tas iš įgos. Taip, ten buvo labai pavojinga, jo. O dar irgi bendrai, irgi kaip aš buvau sakęs vieną televiziją, kad aš manau, kad netgi po pirmų rungtynių aš vis tiek skaičiau Žalgirį favoritais ir kaip ir Panevėžį lygiai taip pat aš skaitau, nesvarbu, nu, po tokių rezultatų pirmų ir netgi po tokio žaidimo Žalgiris favoritais ir aš manau, va, būtent ir kaip Georgas pasakė, kad po to įvarčio, kai reikėjo tavo klasė, aš sakyčiau, ir įsijungė Žalgirio, kad taip, ten situacija tokia truputį
arti panikos buvo. bet tie momentai greitai sukurti ir toks vaizdas, kad nu, važiavom ant trečio bėgio, kada reikia jungsim ketvirtą. Tai aišku, tik tai ten gal buvo tas laiko tarpas per mažas, kad nu, aš atvirai pasakyti mažai, kas tikėjo turbūt, kad duimuš, sakykime. Aš jau irgi tuo metu, kad bent jau iki pratesimą, jo. Tai, bet va ta klasė, aš manau, ir patirtis, kai va čia Burinas ir sakė po rungtynių, jį nu, susikūpė ta patirtis ir kaip tu turi tų rungtynių ir nesusikūpė, va, ką, pavyzdžiui, gal ten Hegel mano atveju, kur jos nebuvo visiškai nuo nulio, tu ateini naujam stadione pirmą kartą ir be patirties ir ten... O čia yra patirtis, tas klubas pirmą kartą nežaidė čempionų lygoje. Mhm. Struga taip. Jo, taip, buvo ten tų patyrusių futbolininkų, bet vis tiek ta klasė va, įsijauti, pasijauti ir, ta, sakyčiau, teisingai pakankamai prieš tas rungtynės suprognozavau, kad visa, va, vis tiek jie Žalgiris yra favoritai šios poros. Netgi po tokio rezultato. Paskirtas 11 metrų baudinys buvo į Vilniaus Žalgirio vartus, Kendišas ten taip įdomiai sužaidė, tai aš kaip supratau, ten ne dėl žaidimo ranka, ten už tai, kad nes teisėjas tylėjo, o kaip nugriuvo tylėjo, ar dar ten buvo kokia pusės sekundės pauzė. Ir net pakartojame matos, kai paliečia ranka teisėjas, rodo, kad ne jokio baudinio. Ir po to, kaip tik ir parodė pirštuvą, čia tau, o ne pirmas epizodas, kai ranka. Taip. Aišku, tas pirmas epizodas truputį palengvino prie to sekančios mm-hmm. už sekundės padėtį, nes kaip ir tokį liktai neskyrėjo, dabar vėl liktai tokį, tai jau tų dviejų realiai, 50%, tai ten tas kamalys, kaip šakinė, ten labai, nu, gynėjų nebuvo ten lengva, aš sakyčiau, va, tas va Panevėžio 11 metrų baudinys Marijampolį buvo toks pigesnis, kaip tu bėgi, čia persimėtė, mm-hmm. tu tą koją palieki, kaip ir nereikėtų jos lėsti, mm-hmm. o čia tas kamalys šakinė, nu, kaip ir reikia pataikyti, nes jau 7 metrai už nugaros vartai. Tu negali ten kažkur jau tik stovėti rankas rodyti, kad aš neliesiu, ta prasme, tai tokia, sakykime, situacijos įkaitų tapo Vačiūras. Bet antras kelnys tai buvo laukinis. Jau buvo smagu žiūrėti, kai atsivėrė abi komandos ir tada prasidėjo... Kas mane šiaip labai nustebino. Jo, ir aš galvoju, aš dar stebėjau, kiek įmanoma stebėjau čia Buriną, tai nebuvo reakcijos tokios, kad ką jūs darot, daugmaž žinojo, kas vyksta. Tai buvo toks ping-pongas. Vieni kontra antri. Tai tas buvo smagu. Aš nežinau, man dar žinot, kas jokinga buvo pirmo kėlinio gale, kur Kendišas kovojo dėl kamalio ore ir du Strugo žaidėjai susimušė. Kur šoko, du Strugo žaidėjai iš skirtingų pusių šoko, Kendišas per vidurį ir jis toks norėjo šokt, pamatė, kad iš abiejų pusių atskrenda, jis toks pasilinkė ir tie bum, vienas į kitą. Buvo tas labai jokingas. Dar ką pasižymėjau, kiek Ojavusis iš tikrųjų progų neišnaudojo. Nu, okei, tenais tam antrame epizode jau sužaidė, gavęs, nu, tikrai įsiveržė į tą baudos aikštelę, aukštas lygis, bet vis tiek įvartys į savo vartus. Tai jis atsileido ten kamulį. Taip. Ten jau momentas buvo... Ten vartininkas. Aš man irgi jau jis atsileido, likus 7 metram, dar 5 metrus atsileido kamulį, tai ten sėkmės buvo labai, labai, labai daug. Ten ir sėkmės, kad neišėjo vartininkas, ir dar, kad tasai Radičius įbėgo, nes tas kamulys taigi šalia vartų. Šonu, jis būtų ir nuėjęs. Tai ten visiškai sėkmė. Tai jo, pasižymėjau, kiek iš tikrųjų Ojavusis progų neišnaudoja. Ten vien, nežinau, pirmam kelinį turbūt 2-3 šansai buvo, kur galėjo mušti įvartį. Ja. Ir šiaip ir reiktų pasakyti, kad ir Žalgiriui labai sekėsi, nes smūgiai būdavo labai aštrus to pačiu. Ibrahim. Visiškai šalia štangų aštrus, tie tokie pažymė ir galvau, blema, nu, čiut sėkmės jiem ir jau būtų tikrai kokie 3 galėjo uždėti Strugą, tai drąsiai. Tai šitą tikrai pasižymėjau. Šiaip aš žiūrėjau... Pamiršai, kad Gertmanas vartuoja stovėjo. Jo, bet ten tokie smūgiai, kur klausimas ar jau būtų rėmės. Nu, ten tikrai buvo tokie pavojingi. Šiaip pradžio žiūrėjau tą VHS-inę transliaciją, po to radau geresnę. Ir ten ukrainiečių komentatorius buvo. Tai jis va tokia, šiaip įdomi tokia frazė pasakė, kad plastiškiau atrodo Žalgiris. Ir jie ten keičiasi flangais, jie eina gilin, dar kažką tais, bet sako, naudos jokios. Tai aš šitą pasižymėjau, galvoju, blembo, gal su jumis pasigalvosiu, padiskutuosiu, ar tas plastiškumas turėjo kažkokias įtakos, nes matėsi, kad ir bando keistis flangais, tada pozicijos va, taip pat vaikščiojo. Kažkaip aš taip nepasakyčiau, kad ten kažką baisiai turėjo įtakos. Nežinau, čia gal reiktų atsidaryti planą žaidimą.
Šitos rungtynėse nelabai pasitikiu. Gausim kitam podcast'ui planą žaidimui. Čia būrinį paskambinsiu. Gausim planą ir tada paprašysim. Juokingas dalykas buvo, kai Gustą Jarusevičių išleido ją. Tai jau nebėtėsim žaidimo plano, Jaro. Tai sulaukim tada atsakymo čia būrinį. Ne Gustas, o Gustav Jarusevičius. Gustav, jo. Šiaip dar labai gyrė tasai ukrainietis Bufa. Ir man irgi Bufas paliko visai neblogą įspūdį. Po kitimo išėjęs, asistą padarė. Ir šiaip buvo toksai matomas personažas. Tai, sakyčiau, tuose rungtynėse, jeigu taip žiūrėti, man... Gertmanas geriausias buvo ir Krašimas biški mažai matęs. Jisai kai neatraminis, aš manau, kad jis yra labiau atraminis. Ir jeigu Grobsovas žaidžia kaip atraminio, kaip jis pasislinka į viršų, nu, jis netoks, kaip čia, ne jo pozicija arba netoks aktyvus. Ir jeigu ten apie tą ukrainietį, dėl ko bandat išrasti jo tenais pastebėjimus iš kairės, nes kai keturiesi būna, ten ir atrodo, kad kai taliuojas, nes tiesiog kraštinių saugų nėra išreikštų prie linijos. Mhm. Ir tie, kaip saugai, kai taliuojas, tas ukrainietis pirmą kartą mato tą žaidimą, galvoja, kas čia vyksta, tai kažkokius ten planus susigalvoja. Ta prasme, tiesiog žalgi ir toks žaidimas, nu, kai kurie žaidėjai, ten Grobcovas žaidinėja, bet pažiūrėkite ir Kendišas, ir Golubickas, nu, jie tokie, kaip čia, vienas prie kito prisitaiko ir gali bėgioti žymiai laisviau, aš sakyčiau, labai gal nepririšti prie kažkurios zonos, dėl to tas ukrainietis žiūri nesupranta, kas čia vyksta. Mes ne pirmai žiūrim, mes suprantam, kad ten, nu, vienas, jeigu Kendišas drąsiai, va, kad jis turi tą pliusą ir saugai, va, sakym, tokie, kuri dabar, toj pačio gal ten aukštesnėm lygi, kur, nu, kaip ir saugas, bet jis aikštelė, pastoviai kerta, lygiai tas įvartis jau įmuštas, tai dėl to, kad drąsiai kerti turi, va, fizinės savybės, tu dar po to grįžti, jeigu tu turi, nu, faktas, kad turi, tai už tokius pinigus moka, nu, kaip sakykime, ir, nu, vis tiek ta karjera pas jį normali buvo, ir ta Žalgirį atvažiavo iš karto be keitimų žaidžia, kaip ir tiki, nes tu ne tik tuos perdavimus dalini tarp centro gynėjo ir kraštinėm atiduodi saugų ir gynėjų, ir o tu nubėgi aikštelį ir kas trečias rungtynės įmuši įvarčius, tai jis ir kiek lygų įmuši? Įmušęs. Jie yra mažai, bet kokius 2-3 tikrai, ne? Tuoj. Vangai matau. Hegelmano mušė vieną tikrai. Keturi įvarčiai, keturi rezultatyvus perdai. Nu va. Nu, tai jis atvažiavo, kad jis ne nuo pradžiųgi žaidžia. Ne. 16 rungtynės uždėti. 16, tai 16 rungtynių, keturi įvarčiai, keturi rezultatyvus yra 8. Tai reiškia, kas antrose rungtynėse arba įvartis, čia vidurio saugas, čia netgi ne 10, nu, Taip. Nu, vidurio saugas, sakykime, vidurio saugas. Nu, atmetus Sojavusio įvarčių Žalgirį geriausia žaidėjas. Tai čia, nu, čia idealų statistika. Ta prasme, tu geresnės nesugalvosi, kaip vidurio saugui. Tai va, už tokius ten ir algas, ir pinigus moka. Tai, tai tu gali ir bėgti, jeigu tu atiduodi, nes jeigu tu nenubėgi ir nieko nepadari, tada treneris klaus, kur tu bėgi, gal tu leidžiam kitą bėgti tenais arba suolai pasėdėti. Tai kas čia dar? Tai va Karašima natūraliai ir buvo tas, sakykim, keitimas, kur, sakykim, ne tai, kad iškrito, bet ta prasme toj pozicijai biškai daugiau naudos, sakyčiau, aš norėtųsi. O Bufas, nu tai Bufas ir praeitais metais tik ant Europos pradėjo žaisti, neklystu. Panašiai, jis įsibėgė. Slaukia vasaros. Tai šiemet laukia dar ir dėl traumos. Tai. No. Šį kart priverstas buvo laukt. Dar buvo momentas jau pačioje rungtynių pabaigoje. Fofana mušė įvartį po nuošalės. Šiaip išpildymas tai labai geras. Raketa. Jau net Gargžduose buvom, kaip tik stadione sėdėjau. Tai jau net atėjo pranešimas, kažkas, kur spaudo mygtukus, jau spustelėjo, kad įvartis. Jo, gerą raketą uždėjo. Tai kaip galvojat, ar turi dar Žalgiris kur pasistiept prieš tas rungtynes su Galatasarajum? Taip, pasidžiaugim, kad Galatasarajus atvažiuoja. Turbūt aš manau, pagal sudėti, tai yra... pati žymiausia komanda, nu, į LFF mes imkim, kalbam stadioną per tų metų. Pagal žaidėjus. Sevilija gal. Aš manau, kad pagal pavardės gal tas Rajus stipriau stovi. Nu, gal, reiktų pasižiūrėti. Tai, nu, aišku, tai... dabar čia yra Icardi, Angelinio, ne? Tai... Mertensas, Muslera, toliau, tasgi... Ispanas... tai aš irgi galvoju apie Sevilį, bet jeigu reiktų turbūt išvardinti Sevilijos 5 ir Galatasarajus sudėti 5, tai matau, Galatasarajus yra Lukaivėjai, pažiūrėjai.
Toreiro ir Zaniolo. Zaniolo. Zaniolo toliau, dar ten dar vienas ispanas, jei neklystu. Italas. O, ispanas. Ne, Toreiro? Ne, ne, toliau dar. Ne, daugiau nematyti. Ne, ne. Gerai, kalbam toliau. Aha, nesvarbu, bet nu, social media tai ten pradėjo ušt. Mes ryčiate vakar jokavom, kad ten per 5 minutės jau buvo 300 komentarų. Per 10 virš 650 ir ten visi tik tais turkiškai, ten kažką, aišku, geriausi žodžiai, ten apie mamas, apie kur dar kažką. Linkėjimai, ne? Jo. Ir tai... Šiaip kas įdomu, kad ta transliacija per makedonišką YouTube'ą žiūrėjo labai daug turkų ten komentaruose visų rungtynių metų, ta prasme, komentavo. Ir jie rašė, jo, tipo, ten daug maž kažkaip tais, siju, gal tsrai, zilgiris, nu ten suklaidom, bet tipo, ale, kad mes va už Žalgirį, kažkodėl tais, net nežinau kodėl. Šiaip įdomu yra vienas dalykas, Galatasarajaus atstovo jau buvo atvykę į Lietuvą, dar prieš pirmas rungtynes. Okei. Okay. Jau jie žiūrinėjo, kur čia gyvens, kur ką, o į Šiaurės Makedoniją, sakė, jie net nu, nevyko. Geras. Tai viską iš karto susižiūrėjo Vilniui, ten viešbučius tikrino, sakė, tiko tik tai Kempinskis, tai visi kiti netiko, nu žodžiu, iš karto reikalavimai, kur bus Galatasaray, negali būti jokių geltonos, mėlynos spalvos. Ir sako, tipo, Jonienienai, tie lydi, nu, ta prasme, dirbs su Galatasaray. Tai sako, visi taip susižvalgė, galvojo, čia Ukrainos vėliavos jiem, kas čia netinka. Ir tik tada visiem dėjo, kad Fenerbahčia spalvos ir kad to negalima. Tai... Aš Juan Mato turėjau, bet jisai palieka dabar, ne, klubai? Jo, nebėra klubai. Mhm. Šiaip toks įvertinimas, nu, kad tave Galatasarajus nu, jau po burtų realiai į tave žvalgosi, nes pas tave atvyko viską apsižiūrėti. Šiaurės Makedonija, na, vyksim tada jau, jeigu reikės. Geras. Šiaip tie atvažiavimai tokie, tai aš nenustepčiau, kad jeigu jie ne šią gal, nu šią jau gal savaitę turėtų stebėti ir Žalgirio treniruočių procesus. Aišku, pasislėpę, taip sakant. Mhm. Nes Valdo Dambrausko, tai girdėjote istorijos ne. Apie Ludogoricą. Tai kai jis atvažiavo į Ludogoricą, sako, tai mes žinom tave, sako. Kai, sako, Vilniui, sako, mes dvi savaitės, ar kai ten Vilniui, sako, šalia LFF stadiono vaikščiodavom, jau užsirašinėdavom viską. Sako, mes tave kaip trenerį žinom. Tai vizduoja, kad ten savaitė, dvi, kiek iki rungtynių, žodžiu, kažkur su civiliais rūbais, taip sakant, vaikšto aplink stadioną ir jau, taip sakant, skautavimas vyksta, jau žiūri. Nu, aišku, LFF stadione čia nėra sunku. Ne, sunku, tai palitvoro ten vaikšti, priminat gal ir viskas. Sakė dviese, vienas iš vienos pusės kitas. Netgi treniruotės metu turbūt galėtum įeiti į stadioną ir tenais medijos tribūnoje atsisėti. Ne, nu, bet rimtai, nu. Taip. Čia tada, kai su Petku mėjom, danga keičia, vidury dienos įėjom į stadioną, pasivaikščiojom, apžiūrėjom, kaip kas atrodo. Jo, tai va. Šiaip aš atsimenu, su turkais, kai dar rinktinės būdavo, tai irgi visą laiką, va, tada nais metais, tai jie tavęs neseka, jie neteina tavęs pasek, bet jie ateina į komentarus leist žinot tau visus dalykus. Tai atsimenu visą laiką prieš rungtynės ten kelios dienos, rungtynių dieną neįmanoma, nes jie dar ir į Facebooką eina ir Facebook'e deda savo transliacijų linkus kažkokius. Ne, ten transliacijų linkai, ten neturkai, čia apskritai yra iššūkis tiem, kurie dirba su komunikacija, tarkim, net ir jie, nu, ta prasme, tie botai, jie veikia, nežinau kaip, į mūsų, į Kauno Žalgirio, irgi komentarų milijonas, tipo, watch live, Žalgiris truga ir tenais tie linkai. Ten ir botai sukurti profiliai ir tada jau puslapiai sukurti, kurie ten, nu, belė kiek iš tikrųjų deda. Nu, aš turėjau minį, kad tiesiog kad per tas vat, rungtynės prieš ką žaidžia turkai, tai ten nu, maksimaliai bus. Bet čia nereikia turkų, čia net lygos paprastas transliacijas tuos linkus deda, kad pažiūrėkit pas mus. Jo, aš turėjau minį, kad dėl kiekio, kad tas man nu, maštabas didžiulis. Jo, nežinau, vyrukčiai dar kažką pasižymėjot apie rungtynės. Ne, iš tų rungtynių turbūt, kad daugiau nieko. Šiaip turbūt nu, reikia užakcentuoti esminį dalyką, kad Žalgiriui pavyko įveikti tą, nu, sakykim taip, kertinę etapą, po kurio dabar kiek, minimum 4, šešios. Minimum dar 6 rungtynės Europai. Tai vien šitas dalykas jau yra, nu, tikrai labai svarbus pasiekimas, norint vėl žaisti grupėse kažkuriuose, tai.
Ir Vilniuje pamatyti komandų. Nu jo, jo. Aš vakar su bičiuliais dar četinom žiūrėdami ir irgi, kai buvo 0-0. Tai realiai tu četinai futbolo nelabai žiūrėjai, teisingai. Mes tiesiog susirašėm. Ir kai buvo 0-0, tai dar kažkaip nustiek buvo tas jausmas, kad viskas bus gerai. Iki pendelių gal nueisim dar kažką. Bet po 0-1 buvo tas momentas, kai tu suvoki, kad blembadu, nejaugi baigsis. Nu, nejaugi, nu kaip tai įmanoma, nes tada automatiškai ta tavo kelionė yra nu visiškai Sizifo darbas, jeigu tu ten nori vėl patekti kažkokias grupės, tai mes simt tada irgi susirašym, kad blema, nu negali būti, negali būti. Ir tada, kai jau įmušė tuos du įvarčius per 5 minutes, man tai čia vienintelis paaiškinimas yra čia Burino magija. Jo prietarai suveikė kažkokie, dar kažkas, nu kažkaip, bet taip, jisai ten sėdėjo. Ta rožančiuką patrynė. Gal rožančiuką patrynė, bet nu čia kito paaiškinimo aš nematau, kur atrodo viskas blogai ir nesiseka ir dar kažko. Čia ras ir prasidėjo progas, prasidėjo žaidimas. Tai va šitas momentas. Dar prie čempionų lygos liekant galima paminėti, kad Ademo, kurį Dainava paskolino Tiraspolio šerifui, mušė įvartį vakar čempionų lygos atrankoj. Šerifas po pratesimo įveikė Rumunijos čempionus, buvusią Rolando Baravyko komandą. Tai irgi Dainava, manau, trina rankom, nes jeigu ten ta išpirka kažkokia suplanuota, tai antros rungtynės čempionų lygoj, kuriuose jis žaidžia, dabar dar ir įvartis, tai toks iš karto akcijos kyla žaidėjo gana sparčiai. Ja. Lažybos, OptiBet! Dalyvavimas azartiniuose lošimuose gali sukelti priklausomybę. Ir turbūt dar pabaigiant europinius reikalus, trumpai galima grįžti, mes dar apie tai nekalbėjom, tai labai daug jau ir nesiplėsim, nes visi turbūt yra apkalbėję, ar ne? Panevežio ir Hegelman pirmieji pasirodymai šio sezono europinėse rungtynėse. Apie Hegelman 0-5 turbūt apskritai nėra daug ką kalbėt. Velniškai grubios klaidos, daug klaidų, kas yra liūdniausia. Ir na, iš esmės į Šiaurės Makedoniją dabar Hegelman vyksta pakovoti tik dėl garbės. Ir čia vėlgi šiaip futbolas LT Karolio Tretjako visai gera mintis, kad tas didelis skaudus pralaimėjimas, taip, nu dabar jau atmetus visus variantus, kad nepateks į kitą etapą, kažkiek pozityvo gali turėti dėl to, nes Škupid, nu, gali žaisti dabar jau atsipalaidavę, gali gal išleisti antrą sudėtį ar ne, ir Hegelman yra šansas, nu, bent jau lygiasias, pavyzdžiui, iškovot, kas yra, atrodo, nu, lyg ir nieko, bet Lietuvos klubam tas UEFA reitingas būtų šiaip, nu, labai svarbus dalykas. Tai vien iš tos pusės, kalbant apie Hegelman, šiaip įdomu, kalbėjau, pasakojau jums pačioj pradžioj, tai Hegelman iš Lietuvos skrido į Bulgariją, į Sofiją, kur bazuojasi potencialus varžovai antram etape, tai yra Levski. Ir esmė, kad Bulgarijoje darė treniruotę, būtent Levski bazėj, tai sakė Hegelman atstovai, kad suteikė visas sąlygas, pasirūpino ten nuo A iki Z viskuo ir labai palaiko Hegelman, nes dėl visokių politinių ten reikalų labai nenori bulgarai žaisti su Šiaurės Makedonijos klubu. Aišku, supranta, kad veikiausiai teks, bet tokia Hegelman kelionė iš Bulgarijos, vėliau į Skopiją, į Šiaurės Makedoniją autobusu. Tai ten dar irgi 4 valandos. Turit kažką apie Hegelman tas pirmas rungtynes, nes sakau, kaip ir... Aš tik pasakysiu tiek, kad visas tas klubas Hegelmanų... Čia daromas projektas yra ir Vokietijos tas main quarteris, yra labai susidomėjęs šituo visų projektu. Ir galiu ranką duot kirst, kad tikrai visi tie darbuotojai, vadovai žiūrėjo tas rungtynes. Tai vat man įdomu, vat, kas dėjosi tada, kur tu atrodo... Turi kažkokius pasisekimus Lietuvoje ar kažką. Ir tada vat, toksai šlapių skudurų momentas. Man dar vienas momentas, kai atšauktas įvartis buvo, kai man atrodo lygino, ne? Taip. Blema, man taip širdis dužo po to, kai ten visi švenčiai, jie apsikabinė, skerlai irgi trumpuoja. Ir realiai tada ten praeina 40 sekundžių ir tada aš, no goal. Ir tada galvoju. Ir tada matai ant veido, kad toksai nu, visi pasimetė. Ir dar vienas momentas, kad ir labai skaudančią širdim, blemba Tomas Švietkauskas prastai pasirodė ir blemba kažkaip pasibūna tokių atkarpų ir Suduvoj buvo ir Hegelmanas buvo, kuris kartais nepatraukė, bet tai dar atsiveža. Ir toks blemba buvo,
ten trečias ar ketvirtas įvartis, kuris su kojom vėl išėjo kažką blemba ir toksai. Man labai gaila, nes šiaip gerai sutarėm su Tomu ir Tomas labai fainas, geras bičas ir tikrai geras vartininkas ir kažkaip tai jam atrodo tas Lietuvos etapas kažkaip jisai, nežinau, toks banguotas labai. Nu ir Lepšinas kaip gynėjas irgi negelbėjo. Tai Mykolo Lepšino, ta pozicija, aišku, ten kiek du centro gynėjų nebuvo. Tai nebuvo kas statyti jo, bet kaip bebūtų, jisai, nu, yra kraštinis gynėjas. Taip, ir, nu, kaip reikia gelbėti, ta prasme, tai nesakysi, kad neįsižaisti. Taip, taip, bet, bet ir dar aš irgi pastebė, ir kaip pasakyti, kaip žiūri ir pastebė, jis vis tiek yra, aš jau atsimenu, dar kai Utenis žaidėmės, su Riteriu žaidėmės, kraštinis buvo, aš irgi toj pusė, manis nuo tada jau kažkaip imponavo tas visas jo ir perdėjimą, ir tas va, su kamlio ramumas, bet Georgas turbūt tikrai to nepaneiks. Yra toksie psichologiniai dalykai, kai gynėjas, kas ir pavyzdžiui tose rungtynėse buvo, užsižaidžia su kamuliu ir pradeda atlikinėti įvedimo funkcijas, nu, padarai atraminiui, čia pasusistabdai, atiduoti. Tu save užsiliuliuoji, kad čia esi dabar, tu esi labai aukštos klasės futbolininkas ir tu čia visiems dalini perdavimus, viskas gaunasi, bet pagrindinė gynėjo funkcija yra gynyba. Ir kaip tau įmeta vieną klaidą, ir tu vėl atrodo, vėl dalini, vėl viskas gerai, ir tu save atpalaiduoji, kad čia viskas yra gerai. Nes po tu perdavimu, jis tikrai ten žaidinėdavo, viskas gražiai, neprarasdavo jokių atsikirtimų. Ir čia ne bendrai, aš jiems kalbu turbūt apie centro gynėjus, yra tokia teisingai jau pritarėjo, kad tu atrodo čia dalini tuos perdavimus, čia viskas padarė klaidą ir galvoji, nu klaidą padariu ir vėl tiek perdavimų gaunas, atrodo vėl tu čia viskas gerai, ta prasme. Bet iš principo tos centrinio gynėjo tokia, tu turi tą daryti, bet vis dėlto pati pagrindinė funkcija yra nepadaryti klaidos. Ir kiek tu ten turbūt pažiūrėjus instatą, ten bus atlikta iš 38 tikslus, bet visi atsimins tas klaidas. Ir tas va tie perdavimai kartais gynėjus atpalaiduoja, ko neturėtų būti, nes tik tai vieną klaidą ir apie tą klaidą va čia ir kalbėsim. Taip, taip, tai aš tai pilnai Arūnui pritarčiau ir pats iš tikrųjų labai į tai dėmesį kreipdavau, galbūt kartais ir ne į tą pusę man atsisukdavo, nes šio laikinio dabartinio centro gynėjo, tai va dabar eina taip tendencija, kad turi tą turėti pirmą perdimą, būtinai jau čia ta prasme, na, tokių net neieško, bet, na, kartais pamirštama, kaip ir sakėjai, kad pagrindinė centro gynėjo funkcija yra nulis į tavo vartus, taip sakant. Tai tu gali tų perdimų kiek nori pridaryti, bet jeigu tu padarai kritinę klaidą, nu, jau į tave kitaip šiai. Ir tas yra, pripažinkiu, kad prasme, pradėti tuos perdimus dalinti, galvoju, čia viskas gerai gaunas, čia dabar čia aš tik tai žiūriu, aš organizuoju. Ir tu kažkaip psichologiškai spalduoji, nu tik aš pat, ką tik septynios veiksmai man buvo teisingi, ir va, mes kamuolį už nugaros, aš vis tiek būsiu ten pirmas, nes man ką tik čia gavus, bet čia yra du skirtingi dalykai, gintis ir perdamus daryti, tai jo, tai čia tokie, aš va tavo pastebėjau, galbūt tas va toks užliuliuodavo, ir op, vieną taip, klaidą, kažkiek nes tų klaidų ten nebuvo tokių, jos buvo tik tai esminės, bet jų nebuvo, taip kad iš eilės tos klaidos tęsės, vėl momentas viskas gerai, viskas klaida, momentas viskas gerai, klaida, ir va atsimintas klaidos, ir gautiem rezultate yra negerai. Dar vienas dalykas iš tų rungtynių, tai aš dar kartą įsitikinau, kad žiauriai svarbus dalykas futbole yra fiziniai sugebėjimai ir greitis žaidėjo ir ta prasme, nu, visa ta fizinė jėga taškupi polėjas, kur kiek 3-4 įmušė. Nu, žiūri toksai O javusis dar galingesnis, toks į mofį kažkokios iš Jamaikos, nu ten, wow, bėgo keurai, darė ką nori, absoliučiai. Tai, vat pažiūri, ieško ar ne Lietuvos klubai tų talentų, ieško ten ar, nežinau, krašto žaidėjų, vidurio saugų, užsienį tų jaunų ar ne futbolininkų. Tai va čia šitos visos fizinės savybės turi būti tas pirmas indikatorius, pagal kurį rinktis tą jauną žaidėją ir tikėtis, kad iš jo kažkas užauks, nes ką dabar ir matom, ar ne, kas išvažiuoja? Išvažiuoja va tokie iš Lietuvos, realiai Mofis, Hamuličius, kur irgi stiprus, galingas, greitai bėgantis, Mofis, dabar Ojavusi yra Žalgirį, tai vis, nu, ta prasme, game changeriai visiški. Tai Lukai, ar nežinau, dar kaip aš buvau Kauno Žalgiryje, kas atvažiuodavo į peržiūrą, netgi tais, netgi laikys, nu, truputį anksčiau, taigi tuos elektrinius stovelius pastatydavo, 300 metrų prasibėgdavo ir realiai, nu, dažniausiai legionieriai būdavo, kurie atvažiuodavo, atsimeni trumpam, nežinau, dar bėgat, jūs ten nebėgat, neatkreipi dėmesį.
Bet tu tais laikais prabėga, tu pamatai, ar 40 bėga, ar 3,9. Jeigu 40 bėga, tai iš principo... Nu, jau neįtikėtinius dalykus turi išdarinėti aikštį, kad jeigu iš 4 sekundžių nelipa, tai sunku jau. Tai iš tikrųjų mokslinė literatūra irgi buvo daromi, na, nemažai tyrimų, iš tikrųjų bandė tą talentą, taip sakant, suprasti, kur tai, na, buvo tos koreliacijos, kad, taip sakant, matė, jeigu vaikai ten išbėga tam tikrų amžiaus iš tiek, na, tai didesnė tikimybė, kad jis taps profesionalu. Taip. Aišku, aš nedėčiau čia kažkokio taško, kad va tik tai taip ir viskas ten dėčiau, bet, bet, na, tarkim, didžiausio jo transferio dabar Mofis, na, o Evusis irgi kokie jo vertėtai, būtent už tokias savybės moka, iš tikrųjų, nes čia yra labai didelis ginklas. Kitu atveju, tu, na, galiu paminėti kitą žaidėją Brozovičių, tarkim. Brozovičius, kuris tais aukštais greičiais, ten stebėjau jo duomenis pasaulio čempionate, iš 25 km per valandą greičių, ten tiek va nulį išbėga. Kai kurios rungtynėse, bet jam priklauso rekordas pasaulio čempionato distancijų nubėgto. Jis ten beveik 14 km, 13 km, 740 metrų nubėgo, tai reiškia, jis kažko kompensuoja. Tai va, jisai va tas box to box, tada bijoja, jam jau sunkiau tos, taip sakant, greičius išvystyti. Tai, na, mintis yra tame, kad tu gali save rasti, čia nėra taip, kad tu, jeigu greitas, tai būsi, jeigu ne, tai nebūsi futbolininkas, bet va, už tuos, taip sakant, greitus mokome dideli pinigai. Na, Mbappe, pažiūrėkime, iš tikrųjų, ten nerealus greitis ir mokome didžiausi pinigai. Haalandas irgi, na, iš tikrųjų, greičio savybėm, čia yra jų must, taip sakant. Tai teko girdėti, kad aš nežinau, kiek tiksli informacija, kad į tą Red Bull Salzburg, į Red Bull visą organizaciją, ten be, jeigu nebėgi iš 30 metrų 38, man atrodo, net tavęs net nežiūri. Okay. Tai, taip, ir aš dabar kada su Edgaru Česnausiu kalbėjau, kaip jis buvo Kyjevo Dinamo, buvo Ronaldo atvažiavęs 16 metų. Jo, ir ten įstatydavo tuos 30 metrų. Nu, kad įsivaizduotų, Georgi, pataisyk, ta prasme, va, pavyzdžiui, kas... Palaka, Ronaldo buvo Kyjevo Dinamo? Taip, 16 metų, taip. Žinai, kiek bėgo? Ai, palaka, tai Cristiano ar čia tas Luis Nazario? Cristiano Ronaldo. Ai, Cristiano. O kaip aš sakiau? Gerai. Cristiano Ronaldo, taip, Kyjevo Dinamo buvo. Kyjevo Dinamo peržiūrė, 16 metų. Ar 16, ar kiek buvo. Taip. Gerai. Tai sakė, tuo metu jis bėgo 3,62. Man taip sakė Česnauskis. Ronaldo? Taip. Žiūrint, koks susibėgėjimas. Aš suprantu, ką tu turi meni, jo. Ten būna, yra, jo, visokių būna. Kur bėgi būna, kad babas ten... Jeigu laukė, gali būti, jeigu laukė, dar vėjas tau į nugarą, tai gali būti. Šiaip, nu, man taip sakė, aš taip, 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 aš ne... kiek gali būti iš tikrųjų. Nes, pavyzdžiui, Edgaras Česnaus bėgdavo 3,8. 3,75 metrų irgi aš, būdavo. Tai, nes... čia tikėtinas tas aš yra. Žinau, jo, kad Aubameyango, Volkoto 3,75 irgi būdavo. 3,75, jo. Ne, tai jeigu, pavyzdžiui, imti, kiek tu bėgai gerdu? 3,87 geriausias būdavo. 3,87? Čia jau, kai sakiau, kad geriausias formas. Iš 4 niekados nelipau, 4... 10-4-0-5, tai va tokį man pastatytų va dabar su tais ir aš net atgal tą pačią dieną išvažiuočiau. Gerai, kad elektronikos tuomet nebuvo. Kaip matai, jo, bet aukščiausiam lygi, va dėl to, kad man patiko, aš kaip buvau futbolas, tai vieną komentarą skaičiau po to, sako, kaip čia, atsakysiu vieną komentarą, man patiko, teisingai mintį davė, sako, aš kažką pasakojau, kad 27 aš jau nebežiūrėjau, kaip čia į Europą ir mano rytai buvo tik tai kryptis, ta prasme, o komentatorius palygino, sako, va, o Stankevičius buvo 18, o Stankevičius tik tai Europą žiūrėjo, jis atmetė visus tuos rūs. Tai pirmas dalykas jam buvo 18, kitas dalykas man buvo 27, ta prasme, pradėkim nuo to ir aš visą laiką žinau, kokios yra mano lūbos, aš iš 4 nelipu ir aš suprantu, kad aš kiek nori, ta prasme, kaip nori, tu žais, nežaisi to 5 čempionatuose, tu ką nori. Tiesiog tau apribojo gamta kažkokias lubas davė, nes va, nuvažiuosi ir tiesiog tu gali viską daryti, bet kamuolį mes už nugaros ir vienas tiesiog greitesnis nubėgs, nors ir abu dariu, jis poziciją pasiėmė teisingai ir aš poziciją ir nubėgs ir viskas. Tad ir jis žais, kuris bėga 3,75, nes ten tokių 3,75 bus už 5 už nugaros. Tai tiesiog kai kuriais atvejais yra apribota žmogaus, sakykime, yra lubas pastato pati gamta ir va, tam komentatoriui atsakymas, kad visų pirma yra skirtingi ir Ostankevičius buvo labai galingas ir jo lubos, jų nebuvo lubų, sakykime, jis kairiai rodė, o man ir buvo metai ir žinau lubas, dėl to svajoti apie kažkokius top čempionatus ar tą pačią ten, kur Olandė, aš atmečiau pasiūlymą, tiesiog aš žinau, savo lubas liko keli metai, reikia užsidirbti. Nes anksčiau dėl lubų grįžtant, tai
šiais laikais tai va, dar greitis, va, tos yra galbūt didžiausios lubos, bet anksčiau būdavo ir centimetrai, centro gynėjai. Ten būdavo skydavo be metro 90, ten centro gynėjų, neįmai, jie net nežiūri, taip sakant, nes kai kuriem reikėdavo, taip sakant. Arba pradžioj dar būdavo, kas važiuodavo, yra, ten buvo į Kiniją išvažiavę, kur Kuperio testą, jeigu neišbėgė Kinija, jeigu Kuperio testą, aš nežiūrėjau, neišbėgdavo Kuperio testą, ta prasme, tai jei neišbėgė Kuperio testą, tą pačią dieną tu grįžti namo, ten, kas taip. Ten buvo, Karčiamarskas, Rolandas, Kinijų, dar ten buvo kažkas iš Lietuvos. Čia yra, bet pačios federacijos, nukivesti, čia yra. Buvo. Bent jau, kad Kinijoje, ne? Kinijoje jo, federacija ir vedus testą, kad jeigu į Kuperio neišbėgi, negali žaisti čempionatą. Negali, jo, jo. Ir Malaizijoje, man atrodo, yra įvestas, aš dabar jau prisiminti, kurioje, man atrodo, Malaizijoje. Čempionate, jeigu jo testo ten neišbėgi 16 kablis kažkiek, man atrodo, lygiai bijau sumeluoti, irgi negali pasirašyti. Nes anksčiau Kuperio buvo populiaresnis, dabar atsirado naujas ir geresnis, pirmin atgal, kol tau kojos nebelaiko. Taip. Ir nugriūnė, o kiti dar bėga. Bet girdėjau vieną istoriją iš vieno žmogaus irgi, kur buvo Kinijai peržiūrėjai dėl to Kuperio testo. Tai sako, bėgu ir kažkiek pritrūko metrų, 200. Ir kažkaip, nu, sako, čia pritrūko. Tai, nu, tai gerai, tai dabar va, dar padaryk ten 10 po 100 ar kažkas tokio, kad prasibėg, kad mes tau galėtume užrašyti, kad tu čia išbėgai, žinai. Nu, kažkui ten apeidavo jie ten kažkiek, bet nu, būdavo tokie reikalavimai. Ok, geras. Gerai, dar Panevėžys, viskas atrodo buvo gerai ir 2-0 pirmavo, dar ir pirmam kelinį 11 metrų baudinys, galėjo jau po pirmo kelinio 2-0 būt, bet antro pradžioj tą antrą įmušė ir atrodo viskas gerai, viską kontroliuoja Panevėžys ir galų gale 2-2. Arūnas rašė pas mus četą, sako, Panevėžys patys savęs išsigando. Aš manau, kad taip. Kaip ir bebūtų, aš manau, favoritai yra ir antrose rungtynėse, ir netgi su tokiu rezultatu, bet aš manau, patys savęs įsigando. Pirmas dalykas, ką aš jau pirmam kelinį pastebėjau, kad kokia buvo problema. Problema ta, kad kai jie ten retai nuėdavo iki tos aikštelės tiek. Su ko žaidėjau? Milsami. Su Milsami jie retai aikštelė, bet realiai, kai jie ateidavo aikštelė, tai būdavo pavojus. Vieną kartą ten Linas koja užkišo, kitą kartą Černiauskas, antram kelny ten ateina Pendelis, ten galva užkišo. Realiai, jeigu taip žiūrėt, kiek jie, ir santykis tas, tai ten realiai kaip tik eidavo, ten kažkoks pavojus būdavo. Ir tokia, ir tu atrodo, kaip žaidė, va, irgi, va, žaidė, viskas gaunas, bet tu vieną, op, užsiliuliuoji, kad čia gaunas. Ir antram kelny, aš manau, ta prasme, kažkaip atrodo tas rezultatas ir tinkamas, bet tie momentai yra tas įvartis, ten dar kažkas, ir jie pats išsigando, kad čia reikia jau laikyti, jau dažniau ateis daugiau to prasiras tų, ir atidavė tą iniciatyvą, ne tokį iš savęs pasitikėjimo į nepasitikėjimą, viskas pervirto. Kas yra labai šiaip keista, nes Panevėžys bent jau Lietuvos čempionate, tai tuo pasitikėjimu savim spinduliuoja ir... Ir dar ir stiprų žaidėjai. Taip, taip, ir realiai tuo pasitikėjimu savo jėgom ir visa ta gera emocija, kad tu esi čempionato lyderis, jie laimi net ir nežaisdami gerai kartais. Jo, tai va gal tie du įvarčiai, čia galvoju, kad bus tuoj trečias ir ketvirtas ir bus uždarytas apskritai tas etapas. Ir čia gavosi tas, nu, ten 11, po to ir ta jau pabaiga ten tokia, nebesuprasi, kas ten favoritas, nors iš principo turėtų 90 minučių, aš manau, galėjo jie išlaikyti ir galėjo tikrai pirmose rungtynėse susikurti tą pranašumą, kaip aš būčiau spėjęs 3-0 ir tenais 0-0 ir toliau. Bet kokiu atveju aš kaip ir va, suminėjęs, kad ir Žalgiris, ir Panevėžys man vis dėlto yra favoritai, netgi su tokiu pirmu rezultatu. Man tai dėl Čerdženovičiaus buvo, kad pirmas tas jo pendelis buvo labai neužtikrintas. Nuskystas toks. Jau. Ir tada ir antrą davė mušt. Ir irgi su Hebra žiūrėjom, tai Hebra sako, nu kas antrą kartą jam duotų mušt. Jūs duotumėt antrą kartą mušt, pavyzdžiui, prieš, nu tarkim, buvo žaidėjas, aš tarkim, mušiau pirmą neužtikrintą ir tada bet antrą. Įmušė. Nu, įmušė, jo. Bet tipo, nu, vartininkas irgi ten toks, nežinau, man va tas antras pendelis buvo toks, va, ir plus vartininkas buvo išlindęs, ne? Išėjęs biškai pasivaikščiot. Jis ten nulinės šoko. Kažkai atkreipo dėmesio, po į čatą neparašė. Jo, ten paskui pasižiūrėjus, aš irgi gyvai komentuodamas, paskui kolegos sako, pasižiūrėk kaip vartininkas antro baudinio metu, tai prieš smūgį išbėgo kokį, nežinau, pusmetrį nuo linijos ir nu, tikrai turėjo šiaip duot kartot baudinį, iš tikrųjų. Ne, bet atsakant į tavo erai klausimą, tai aš tai galvoju, nu,
įmušė tą baudinį, visai muša juos šitam sezone Čadženovičius, įmušė, nu tai ne, bet čia antrai yra sunku įmušti. Nu tai va, aš vien dėl to, nes tu pats savo galvoj gali užsižaist, kad gerai, aš mušiau į kairę, dabar jisai galvos, kad aš mušiu į dešinę, o aš gal tada į kairę mušiu, o jisai galvos, o jisai mus į ten ir tada tu tiesiog kažką tais. Va čia Jarai tu teisus. Ačiū. Čia su vartininku treneris reikėtų padiskutuoti, nes irgi ten yra įvairių teorijų, nes vieni žiūri, gerai, čia šitas žaidėjas muša tik į tą, tai čia šoki tą. Yra vienas, kur tik tendencijos ten tik į tą patį kampą muša ir jau kito jis nebeturi. Yeah. Nes turi tą gerą pastatytą. Nu, tai jo, jeigu vieną ten pramušiai, didelis šansas, kad vėl tenai irgi vartininkas tikėsis. Na, tai čia tokia loterija, nežinau, kaip čia pasakyti, nes kai kurie sako, išskaičiuojamės. Irgi, bet na, čia sakau, vartininkų treneriai, nes jie tą labai analizuoja, ten irgi tai. Bet ir labai teko sutikti daug skirtingų nuomonių. Vieni sako, reikia analizuoti čia ir žiūrėti kiekvieną tą, bet na, iš tikrųjų kiekvienas baudinis, kad tu žinai, kas ateis ir ten galvoji tau susišvies, ar ten ar į devetką, ar mušiu ten, kur visada. Tai. Patarimai irgi, pala, Arūnai, tu daug iš tikrųjų esi mušęs. Kaip tu aš andavo tik tai spradėjau. Ne, bet tu į vartininką žiūrėdavai. Aš į vartininką, aš esu sudėtingas, bet tiesiog reikia psichologiškai tikėti, kad vartininkas pirmas paluš ir, ir po to tik tai kamelį pataikyti, kai nežiūri. Aš susimenu, tik tai Martyneso, man atrodo, buvo pasisakymas dėl pasaulio čempionato, jis kažkaip, kad, kad pirmą baudinį praleido, ar kažkas tokio jo varžovas, ir sako, muški tiesiai, nes, sako, nes jis sako, jeigu jis jau praleido, jam, kaip pasakyti, stresas kažkaip lemiamas baudinys, tikrai... nebestovys tiesiai, nes jeigu tu stovi tiesiai, tave čia muša lemiamas baudinys, nu tu suvalgis tave visi. Tai ten sako kažkaip iš psichologinės pusės, čia daug metų... Irgi statistiškai, pažiūrėk, kiek vartininkai lieka tiesiai stovėti. Nu, iš kiek iš 10 vieną, tai iš 10 tu muši. Nu, aišku, tu negali visą laiką, sakykime, bet jeigu principą tokį dažniau į vidurį muši, dažniau bus, tik aišku, nereikia kojų aukštį. Ja, ja. Tai va ten iš to psichologinio, sako, kad jis net laikys spaudimą, jis vis tiek kažkur rinksis šokti. Bet va, kas, va, per super taurę, Gratas neįmušė ir čia visi kritikavo dabar, kad, tai čia toksai... Nors statistiškai kaip ir turėtų būti. Kaip turėtų, jo, turėtų, tai tiesiog, nu, reikėjo aukštesnį truputį, bet... Na, neparta. Aš dar iš Panevežio rungtynių irgi pasižymėjau apie du žaidėjus, tai vienas iš gerosios pusės, kitas iš blogosios. Tai iš gerosios Matijus Remeikis. Fantastiškas. Vėl labai geros rungtynės, vėl daro tai, ko iš jo turbūt ir tikisi Panevėžys. Tai yra greuna, atiduoda perdavimą ir toliau dirba. Atrodė visur pilna, kietai užeina, nu, toks labai atrodė tvirtas žaidėjas. O dar, kai jisai sugeba tokį perdavimą iškišt, kai prie pirmo įvarčio, kur 11 metrų baudinys buvo uždirbtas, tai... Fantastika ir vėlgi jaunas žaidėjas, lyderiaujančios Lietuvos komandos, tvirtas startinės sudėties žaidėjas, tai manau, kad taip žiūrint, gal net kitam sezonui kažkur į užsienį gali sulaukti šanso pasibandyti aukštesnėme lygyje. O iš blogosios pusės Jeffrey Sarpongas, nu labai prastos rungtynės. Ten ir... Tik virpstais pataikė, ne? Man atrodo, vienintelis... Jo, buvo į virpstą, bet paskui, kur vienas prieš vartininką išėjo, bandė vest ten, nu, labai, labai prastai. Ir šiaip daug tokių sprendimų, kur neveltų ir pakeitė gana ankstį. Jo, man dar bet gal Benetą už viskas tvarkoj buvo, bet jo perdavimai į baudos aikštelę kartais per stiprus. Jis taip stipriai atiduoda tą kamuolį ir ten tada arba tiesiog turi priimti, nu... Priimti iš karto ant smūgio smūgiot, arba prisistabdai ir tada kamuolys nušoka. Tai vat pastebėjau tada, jisai irgi, jisai gynyboje viskas tvarkoja, jisai prasiverčia, viskas gerai. Ir kada jau reikia tą prastrėlą daryti vadinamą, jis vis laik taip per stipriai. Gerai, kad nuo polėjo kojos atšoka kamuolys, nebėnės tos problemą. Ne, ne, ne. Tai aš ne apie tai išsniku, aš sakau, kad jis per stipriai atiduoda tą perdavimą. Jo, jis tiesiog stipriai duoda pas. Kur tu gali tiesiog... Lėčiau, biškia. Gali kažkaip lėčiau, šiek tiek elegantiškų. Ja, nežinau, aš manau, kad viskas bus gerai, jeigu Panevėžys vėl nepraeis. Tai ką ir sakiau, kad klubas bus parduotas, aš įsivaizduoju. Nežinau. Nu, Panevėžio, man atrodo, panaši situacija kai Žalgirio. Man irgi ten toks panašus paveikslas piešėsi, kaip ir pirmas rungtynės atrodo galėjo viską išspręsti, bet neišsprendė. Nu ir antrose Žalgiris atsibūdo laiku. Ten irgi tas, va, toks truputį šokas buvo, bet ten nesupratai,
pusantros minutės praėjo, jau įvartis, jau taip sakant, atstatė status quo, tai jau kai atstatė, tai ten viskas buvo aišku dėl Panevėžio. Na, tikėkime, kad viskas bus gerai, nes kaip ir favoritai tikrai, man atrodo, jeigu greitai įvartį muš, turėtų viską paspręsti. Grįžtant gal prie, irgi prie Luko pastabos apie Matijų Rimeikį, tai iš tikrųjų man jį pirmą kartą teko matyti U19 rinktinį. Tada dirbau su U19 ir atrankinėse buvo, tai man kas įstrigo, jis buvo stabiliausias žaidėjas iš tikrųjų. Visas atrankinės uždė 3, be jokių priekaštų visur įsivalė, taip sakant, žaidė centro gynėjų, dabar naują poziciją atrado irgi, jis toks labai universalus žaidėjas, jaunas, man kas jame žavė, tai stabilumas. Stabilumas, nes jisai iš tikrųjų, na, tokių klaidų kažkokių nedaro, savo darbo visą laiką padaro, darbo amplitudė didelė, na, tai tikrai pozityviai nutikė. Kaip sakoma, stabilumas tai yra meistriškumas. Taip, taip. Nu, taip. Yeah. Ir gerai, pabaigai buvo dar kelios OptiBeta lygos rungtynės, nežinau ar yra labai daug kalbėt, Džiugas 1-0 įveikė Gargždų bangą, Dainava 3-1 įveikė Riterius ir banga dar 1-1 lygiosioms sužaidė su Kauno Žalgiriu, tai iš tokių įdomesnių dalykų, ką galbūt ne visi žino, tai Gargždų bangos treneris Davidas Afonso susilaukė diskvalifikacijos ir jau po rungtynių su Džiugu ir su Kauno Žalgiriu vadovavo jau iš tribūnų. Ir ten šiaip bus įdomu, kokios sankcijos lauks bangos, nes po tų rungtynių su Telšių Džiugu ten ir teisėjus apipylė ir apmėtė, žodžiu, išeinančius į tunelį, tai sakė, vyksta tyrimas. Tai bus įdomu, kuo ten pasibaigs. O šiaip visas tas, matėte įvartį Džiugo? Taip, taip. Uh-huh. Dėl to išmetimo. Dėl išmetimo, ne va, per toli, nes kamuolys kažkur ties aikštės viduriu paliko aikštę, o ten keli metrai arčiau vartų iš ten išmetė ir iš karto... Aš ir galvoju, dėl ko ten gynės, nes jo nespratau, galvoju, kur taip, ten taip, taip. Buvo dingęs. A, dėl taip, to taip, taip. Ten nespratau. Ir užbėgo iš tikrųjų bangos gynybą ten. Visiškai. Bet Burba gražiai, jis dar turėjo visą savo laiką, jis dar pasižiūrėjo, vartininkas išėjo, jis priėmė, puh, permetė. Aš negaliu būti šališkas, Burbas atžvilgiu, man labai patinka Matiejus, labai simpatizuoju, labai fainas bičas, talentingas bičas, tai labai noris, kad pagaliau jisai gal įsitvirtintų ir jeigu nebūtų tos apatinės komandos žaidėjas, bet galbūt tam pačiam Žalgirį, o jeigu Žalgirį nesigaus, kad nueitų į komandą, kur jisai gautų to pasitikėjimo ir aukštesniam lygiu, tai... Labai džiaugiuosi, visą laiką stebiu, visą laiką susirašom, tai šunuolis. Jo, ir dar iš Kauno Žalgirio tiesiog, kad Armanavičius debitavo įvarčių šiame sezone. Tai. Nu, buvo jau debiutas prieš Panevėžį. Nu, taip pat bet... įvarčių sąskaitą. Nu, jo, atsidarė. Jo. Tai va, daugiau nežinau. Turbūt viskas. Nuo šito podcast'o epizodą baigiam. Tai ačiū Georgai. Tikrai ačiū. Smagiai pakalbėjom. Vėl daug tokių, bent jau man asmeniškai nežinomų detalių, ypatingai susijusių su fizinio rengimo, su fiziniu rengimu. Tai tikrai buvo įdomu. Jaroslavas, Georgas, Arūnas ir aš Lukas. Ačiū visiems žiūrintiem. Mūsų rasite Sportas LT YouTube, Spotify ir Podbean. Kaip jau minėjau, bus ir Contribi naujas epizodas, tai mus galite prenumeruoti ir ten. Ir iki kitų susitikimų. Iki. Ačiū jums visam. OptiBet, lošimo automatai, OptiBet. Dalyvavimas azartiniuose lošimuose gali sukelti priklausomybę.